Sybėt! Sybėt lažybos! Lošimo automatai! Ruletė. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sveiki, brangus bičiuliai, jūsų eteryje vėl krepšinio laida Pick and Rollas. NBA startuoja iš antradienio naktį į trečiadienį, tai pats laikas aptarti stipriausias pasaulio lygos aktualijas. Su Vidas Mačiulis turi žinį iš Dzūkijos, mūsų studija yra žinys, NBA žinys iš Žemaitijos regiono, mano kolega Marius Milašius. Tai sveiki visi, malonu, kad pakvietėjai. Malonu tave turėti studijai, Marius yra vaikščianti NBA enciklopedija, gal kažkiek sutirštinus spalvas, bet tikrai duos jums įdomių išvalgų. Su Mariku šiandien aptarsime lietuvių situacijas NBA klubuose ar šalia NBA klubo esančio Deivido Sirvyčio, tarkim, ar dvišalius kontraktus turinčių lietuvių situacijas. Ir išdėliosime abiejų konferencijų, kaip ir power rankingus, galim sakyti, kaip atrodys abi konferencijos reguliaraus sezono pabaigoje. Taigi, Mariau, 75-asis sezonas istorijoje, NBA lyga išleis 75 žaidėjų sąrašą. Kaip manai, lietuvių tai tikrai nebus. Kiek europiečių bus šitam sąraše tavo nuomonė? Manau, kad du tikrai yra aiškus, tai yra Dirkas ir Janis. Janis įtvirtino savo statusą laimėdamas NBA pernai, o dėl kitų sunku pasakyti. Iš esmės yra dar du tokie žaidėjai, kurie yra ant ribos, tai Pau Gazolis ir Tony Parkeris, bet nenustepčiau, jeigu nei vieno iš jų nebūtų, nes nu, nei vienas iš jų nebuvo tas žaidėjas, kuris keistų komandos statusą, būdamas geriausių žaidėjų komandų, jie vis tiek buvo antri, treti savo komandose, tai na, gali būti bent vienas iš jų, manau, kad jeigu reikėtų statyti, tai statyčiau ant Tony Parkerio, bet nenustepčiau, jeigu nei vienas iš jų nebūtų, nes iš esmės yra taip, kad 25 žaidėjai turi prisidėti prie sąrašo, kuris buvo paskelbtas 97 metais, tai ar tie du žaidėjai patenka į geriausią 25-tuką per pastarosius 25 metus, nu, čia klausimas. Nu taip, taip, Tony Parkeris ir Pau Gazolis ir mano yra sąraše ant ribos. Įdomus, kokiais krepšininkais jie konkuruoja, kas galėtų būti iš tų vietinių žaidėjų netoli esančių, kaip galvoji, apie kokio kalibro krepšininkus kalbame, kurie bus jau pačiam dugne sąrašo. Aš manau, kad yra kokie 12-13 žaidėjai, kurie yra visiškai lokai, tai yra Lebronas, Kobe, Garnetas, Duncanas ir panašų žaidėjai, o sąrašo pabaigoje aš įsivaizduoju, yra tokie žaidėjai, kurie arba laimėjo titulus būdami ne pirmi žaidėjai, arba tokie kaip, tarkim, Vincas Carteris, kuris turėjo daug gerų epizodų, bet kuris neturėjo dėlės sėkmės atkrintamosios. Tai, pavyzdžiui, Carmelo Anthony tam pačiai, toj pačiai kategorijoje turėtų būti, tai aš įsivaizduoju, kad yra toksai, gal netgi bus pasirinkimas tarp žaidėjų, kurie kaip Vincas Carteris, kurie kaip Carmelo Anthony rinko daug taškų, bet nieko nelaimėjo iš esmės, ir tarp Gazolio, Parkerio ir panašių žaidėjų, kurie daug laimėjo, bet galbūt nebuvo tie pirmi superstarai. Toks Klaidas Drexleris, tarkim, random iš mano galvos ištrauktas jis vertesnis tavo namonė už kokį Pau Gazolį, ar ne? Geras klausimas. Kaip jas palyginti? Nežinau, sunku lyginti. Jisai, kiek aš prisimenu, jisai buvo tam 50-tuke pirmam, tai jeigu remiantis tą logiką, jis turėtų likti šitam 50-tuke, bet vėlgi yra daug dabar spėlionių, kad galbūt keisis tas 50-tukas, tarsime, kad dabar 75 žaidėjai bus vardinami iš naujo. Tas tie žaidėjai 50, tų žaidėjai, kurie buvo prieš tai, jie nebūtinai bus vėl įtraukti, tai gali viskas keistis. Tai manau, kad Drexleris bent jau prieš kokį Tony Parkerį, tai turi mažiau argumentų patekti iš esmės. O tos svajonių rinktinės narys, tai ko gero gal visi 11 žaidėjai bus iš svajonių komandos šitam reitinge. Ne 12? 12-as Kristianas Leitneris tas, jam ko gero būtų sunku rasti argumentų, kaip įtikinti komisiją. Turbūt reikėtų 750 ir tai dar turbūt nelabai būtų įtrauktas. Ok, tai kitą sezoną NBA lygoje turėsime du tikrai lietuvius, Joną Valančiūną ir Domantą Sabonį, ir dvigubus dvišalius kontraktus dar turi Brazdeikis su Kulboka ir Sirvydis. Nu, Sirvyčia šiaip galim pradėti, trumpai informuosiu, kad jis tikrai bus Detroito komandoje, to komandos G lygoje. Detroitas norėjo jį turėti, kol negavo pirmą šaukimą. Pirmas šaukimas pastumėjo rekonstruoti visiškai komandą, bet Sirvydžiuje tiki iš tos pusės, kad nori turėti šalia savęs tiek treneris, tiek GM'as, ir jeigu jis ten kažkiek pasirodys, ne kažkiek, turi tikrai sėkmingai pasirodyti G lygui, kad gauti kokį 10 dienų kontraktą sezono eigoj. Tai visiškai išbraukti Deivido Sirvydžio iš kito sezono NBA lygos tikrai negalim, bet šansai išvysti ten irgi nėra dideli. Kaip manai, ar nors vieną lietuvių pamatysime NBA atkrintamosiose varžybose? Jeigu reiktų spėti dabar, tai manyčiau, kad ne. Yra bent jau dvi komandos iš lietuvių, na, trys galima sakyti, nes Hornetsai taip pat, bet iš esmės trys komandos yra ant ribos.
jos turi šansų, bet jeigu reiktų dabar spėti, tai manau, kad visos trys komandos liks galiausiai už ribos. Jos daugiau tokios play-in, įkrintamųjų komandos, o ne atkrintamųjų komandos. Kiek įkrintamosiose žais komandų? Žais šešios tikrai iš karto pateks į atkrintamąsias, o nuo 7-10 vietos žais įkrintamosios. Arčiausiai atkrintamųjų matai Domantą Sabonį ar Joną Valančiūną? Aš manau, kad Domantas Sabonis. Aš netgi dėčiau Pacers į 8, tai jeigu aš žinočiau, kad šita sudėtis liks visą sezoną kartu. Bet aš dabar tikrai negalėčiau taip sakyti, netgi sakyčiau, artimiausios kelios savaitės gali būti kertinės, nes spalio 18 yra diena, kai iki jos gali Malcolmas Brogdonas ir Karisas Lavertas prasitęs kontraktus. Tai dar tikrai nėra garantuota, kad jie prasitęs. Jeigu jie prasitęs, tada labai tikėtina, kad ta sudėtis ir liks iki sezono pabaigos. Bet jeigu jie neprasitęs, tuomet labai gali būti, kad jie bus įtraukti į mainus, nes jau Pacers yra pateikę pasiūlymą Filadelfijai už Beną Simonsą. Kol kas Filadelfija nesutinka, bet iš esmės aš visai matau tokius mainus, kurios būtų įtraukti Brogdonas, Lavertas ir Simonsas, tai tokiu atveju aš neįsivaizduoju, kaip gali pakrypti Pacers sezonas, nes vienoj komandai Simonsas ir Sabonis, tai čia kaip iš esmės du to paties profilio žaidėjai, bet žaidžiantys skirtingose pozicijose. Tai turime nei, kad abu turi turėti kamuolį savo rankose. Ir tai, ir panašių stiprybių žaidėjai, kurie gali kurti turėdami kamuolį, kurie gali žaisti, gali kurti kitiems, gali susikurti savo, bet iš esmės nestabilaus metimo, vieno žaidėjo atveju iš vis be metimo. Tai, sunku pasakyti, tai sakau, iš esmės labai viskas priklauso nuo to, kaip komanda keisis, nes, jeigu žinočiau, kad liks ta komanda, tai jinai tikrai yra 8 sudėties komanda. Ar įprastai yra kontraktai, kad sezono starte žaidėjai sprendžia prasitesti jį toliau ar ne? Nėra taip, kad tai vykdoma vasarą ar iki vasario mėnesio? Ne, čia yra tuo atveju, jeigu vis dar turi sezonui kontraktą ir tuomet gali prasitesti iki tam tikros ribos dar kitiem, tai tarkim, Brogdono ir Laverto atveju, tai jie prasitestų kontraktus nuo 22-23 sezono. Tai jie artimiausiam sezonui turi kontraktus. Okay, bet sakau, ar tas triggeris, kad tai vyksta sezono starte, yra įprastas? Tai dažniausiai, labai vėlyvo atrodo. Dažniausiai tai būna tuo atveju, jeigu žaidėjai nėra tie, su kuriais, kaip pasakyti, jie nėra tikri, kad jie prasitęs kontraktus ir vyksta derybos, tai tarkim, Domanto Sabonio atveju irgi taip pat buvo prieš keletą metų, kai jisai neprasitėsė kontrakto vasarą, terminas buvo apie spalio 20 ir prasitėsė likusiam keliom dienom. Bet tarkim, tokių žaidėjų kaip Lukos Zončičiaus ar ten Trey Young ar dar kažko, tai jie tiesiog prasitėsė kontraktus vasaros vidury ir tiek. Okay. Aš taip Sabonį ir Pacers dedu į 8 vietą rytuose, iš karto galiu to pasakyti, aišku, gal kažkiek čia veikia sentimentai ir noras matyti bent vieną lietuvį atkrintamosiose varžybose. Kalbant apie patį Sabonį, pernai atliko 9 trigubus dublius, kaip manai, sieks šitą ribą ir šimet? Aš manyčiau, kad ne, nes kiek teko ir skaityti, šiek tiek ir žiūrėti Pacers žaidimo, tai jis yra pasikeitęs, yra naujas treneris Rickas Carlisle'as. Na ir nebėra to, nes pernai iš esmės visas Pacers žaidimas sukosi aplink du žaidėjus, tai buvo Brogdonas ir Sabonis. Tai Sabonis buvo pagal usage rate, tai pagal tai, kiek atakų baigėsi per Sabonis, buvo vienas lyder visoje NBA. Šiemet taip manau, kad nebus, bent jau taip atrodo kol kas, nes polimas yra dėliojamas ant visų žaidėjų. Iš esmės, visi žaidėjai yra lygus Carlisle'ui, gal jisai tik tai nori pažiūrėti, kaip kas atrodo, bet iš esmės Sabonis dabar gerokai daugiau stovi kampe, gerokai daugiau žaidžia be kamuolio, netgi būna, kad stovi kampe ir laukia ir meta tritaškius pagavęs kamuolį, kol kas išmeta po 3 tritaškius per rungtynes. Tai ir tiems trigubams dubliams, man atrodo, kad tai atsilieps. Aišku, reikia atsižvelgti ir tai, kad šis sezonas bus ilgesnis, 82 rungtynės, tai prognozuočiau, kad panašiai gal tiek ir bus, bet jeigu reikėtų spėti ar daugiau ar mažiau, skaičiu, kad mažiau. Bet čia gal pasirašymo Bayerį, nes jeigu įsijungtum Dallas Mavericks, tai irgi Luka Dončičius ne tiek kamuolį laiko, ne tiek atlieka taškų pelną, atlieka rezultatyvų perdavimą, tai gal tiesiog treneris testuoja savo tos naujus žaidėjus. Gali būti, gali taip būti. Ypatingai naujas treneris. Tai didieji klausimai susiję su Pacers, tai yra naujas treneris. Kuo jisai, kad žin, skiriasi nuo Neito Bjorgreno? Ar Sabonis gali tilpti aikštelėje su Milesu Turneriu? Mes čia svarstam 4 metus iš eilės ir tai išlieka vėl. Ir tai vėl yra opus klausimas, kuris. Bet ar tai yra jau ta riba, kada jau reiks skirtis su Turneriu arba Saboniu? Jeigu tik galėtų, Pacers jau būtų išsiskyrę. Jie jau ir turėjo išsiskirti iš esmės pernai, nes jau jie buvo gavę pasiūlymą. Tai yra, jie patys teikė pasiūlymą Bostonui už Gordoną Haywardą, bet Bostonas nepriėmė Turnerio už Gordoną Haywardą. Tai iš esmės ne viskas priklauso nuo pačių Pacers. Ir aišku, pernai Turneris turėjo neblogą sezoną, bet vėlgi nebaigė dėl traumos.
Tai, na, sunku pasakyti, jeigu jie tik galėtų, jeigu tik gautų gerą pasiūlymą, jie, manau, iškeistų, bet viskas ne vien nuo jų priklausot. Kalbant apie patį Domantą Sabonį, tai jis, aišku, per vasarą neužsiaugino lygesnių rankų, šuolis tikriausiai netapo didesnis, tai čia vienintelis tas, ta vieta jam pagerinti, patobulinti žaidimą yra tolimas metimas. Tolimas metimas ir gal, sakyčiau, užtikrintesnis sprendimų priėmimas, nes pernai būdavo taip, kad, na, aš kaip sakau, aš lyginu žaidėjus pagal tai, kaip tu užtikrintai jauties jam turint kamuolį. Tai iš esmės Sabonis yra puikus žaidėjas, bet jisai ne visada užtikrintai priima sprendimus, kartais ir pasikarščiuoja, ir tu negali lyginti šito žaidėjos, tarkim, su Luka Dončičium, kuris, na, tu žinai, kad jis 95% atvejais priims teisingiausią sprendimą. Tai jis irgi karščiuojasi. Jis karščiuojasi, bet jis labiau karščiuojasi, kelia savo emocijas ir, na, tai nepaveikia jo žaidimo. Dažniausiai, nebent jis, na, jis karščiuojasi bent tada, kai yra pavargęs, ką matėm labai gerai tokio olimpinės žaidynės. Mhm. Bet Sabonio atveju tai taip, jam labai trūksta to gal kartais užtikrintumo, ypač va, kai tarkim susideda ir nuovargis, ir pražangos, ir dar kažkas, ir teisėjų sprendimai, nes, na, pripažinkim, kad jis nesulaukia tokios pagarbos kaip Dončičius, Lebronas ar kiti žaidėjai iš teisėjų, tai, na... Jis su tavim nesutiktų šito momentu, buvo klausimas olimpinėje atrankoje Kaune apie star callus ir jis sakė, jis nemano, kad yra star callai jo atžvilgiu NBA lygoje. Bet ką jam reikėtų sakyti, jeigu sakytų, kad yra star callai, tikriausiai būtų ir prikripti tie švilpukai. Jonas Valančiūnas ir Naujojo Orleano Pelikanai, kodėl tu nematai jų atrinkamosiose varžybose, nes šiaip talento ten yra apstu, ar tu abejoji sveikata Zaino Williamsono, čia pagrindinis yra argumentas. Abejot nereikia, nes jis tiesiog nėra sveikas šiuo metu, jis vakar kaip tik mes rašinėjom laidą į ką penktadienį, tai vakar Davidas Griffinas, Pelikanų generalinis vadybininkas, išstojo ir spaudos konferencijai pranešė, kad Zainas mažiausiai 2 savaitės dar nežais, tik po 2 savaičių bus įvertinęs iš naujo, nors prieš kelias savaitės sakė, kad tikrai bus pasiruošęs sezono pradžiai. Tai vakar jis šitų žodžių įsižadėjo, sakė, kad taip nesakė. Ir, na, kol kas sunku ten prognozuoti, kas ten bus, nes, na, su Zainu ne pirmą kartą taip yra, kad paskelbimo tam tikrą traumą, o galiausiai paaiškėja, kad ta trauma yra visai kur kas rimtesnė ir kad jis negalės grįžti tuo metu, kaip turėjo grįžti. Dabar yra pėdos trauma, taip. Pėdos trauma, taip, tai... kur iš pradžių buvo paskelbta, kad tiesiog ten kelių savaičių reikalas, o dabar jau viskas išsitęsė daugiau negu mėnesį. Jeigu šitas krepšininkas nori turėti pilną vertę karjerą, jam privaloma numesti svorį, kito varianto ko gero nėra. O jis šiuo metu krypsta kita kryptimi, nes, na, bent jau iš nuotraukų medija dienoje, kiek atrodė, tai jis pridėjęs yra ne 1 kilogramą tikrai. Lyginant su pirmąja nuotrauka prieš 2 metus. Tai kai, jau tada buvo klausimų dėl jo viršsvario, bet praėjus 2 metams dar yra sunkesnis, bent jau taip atrodo. Tai... Apie kokį, kai žinai, dabar svorį šnekam? Kaip... Oficialiai pateikiami skaičiai yra 129 kilogramai, bet šitie skaičiai ir nesikeičiau turbūt 2 metus, tai, na, reiktų manyti, kad bent jau 14 kilogramų buvo priauginta. Tai labai realu beje, kad jis dabar šiuo metu yra sunkiausias NBA krepšininkas, nes šitą titulą ilgai laikė Bobanas Marjanovičius. Ne Taco Fallas? Taco Fallas labai lengvas, tai jis... Pagalys, galima sakyti. Žinok, buvo protmuš pas Jamą, Grajauską, Roką klausimas prieš daugiau negu metus ir atsakymas buvo Taco Fallas. Okay, nes aš žiūrėjau kažkada ir buvo Bobanas pirmas ir Zainas antras, galbūt tuo metu dar Taco Fallo nebuvo NBA, bet, nu, bet kuriuo atveju manau, kad abu jau galbūt kad perspjovė Zainas. Ne taip lengva būtų apspjauti Zajoną. Vaidmuo Valančiūnai. Valančiūno tikriausiai Valančiūnai yra gera, kai Zajonas nežaidžia, nes daugiau bus prisimtimų prie kamulio, daugiau taškų, kas yra jam svarbu, nes tai yra kontrakto metai ir labai spręs apie naująją jo sutartį. Ko iš jo tikėsi vis dėl to naujoj komandoj? Tikriausiai daug neaiškumų yra kaip ir Pacers atveju, kai yra naujas treneris. Anu atveju tai yra Rikas Karlailas, kuris dirba jau, nežinau, 30 metų, 20 metų 20, NBA lygui. Vili Grinui tai bus pirmas sezonas ir jis man toks būdavo vidutinybė kaip NBA krepšininkas, o kaip treneris aš absoliučiai apie jį nieko nežinau. Aš irgi tiesą sakant nelabai žinau, nelabai ir stebėjau kol kas žaidimo pre-sezone, tai negaliu sakyti, kad esu susipažinęs su šituo treneriu, tai, bet, na, iš esmės jisai buvo pakviestas su ta mintim, kad būtų gerinama komandos gynyba, nes pernai Pelikanai buvo viena prastesnių komandų pagal gynybą NBA, berods 22 pagal gynybą, tai, na, šitas aspektas, šita aikštės pusė yra svarbiausia, bet, na, sunku pasakyti, kaip bus gerinama ta gynyba, jeigu pasveikus Zajonui priekinėje linijoje bus Valančiūnas ir Zajonas, abu nesikeičiantys žaidėjai, trečių numerių žaidžia Ingramas, kuris taip pat nėra geriausiai besiginantis žaidėjas, ir dar gynėjų pozicijose žaidžia Tomašas Satoranskis ir Devonte Grahamas, kurie abu irgi yra
Na, Devonta Graham atveju tai vienas prastesnių apskritai NBA gynėjų. Satoranskis geriausiu atveju vidutinis. Tai na, sunku pasakyti, kokias naujoves turi įnešti Willi Greenas, kad gynyba pagerėtų šitoj komandai. Jeigu Zainas žais, o jis vis tiek kažkiek žais, tai ko gero matysim gal rekordinį Joną Balančiūną išmetamų tritaškių skaičių. Jisai per karjerą daugiausiai išmetė 19-20 metais po 1,3 prie Zaino. Aš įsivaizduoju, kad vis tiek tas skaičius turėtų augti, gal iki 1,9-2 kažkur metimų. Tikėtina, bet kol kas bent jau per iki sezonės rungtynės. Aišku, Zainas nežaidžia kol kas, bet per iki sezonės tai iš esmės tas skaičius nesikeičia. Jis išmetė berods 4 tritaškius per 3 rungtynės. Tai na, nelabai skiriasi, bet šiaip kalbėjau šitą temą su klausiau Naujojo Orleano žurnalistų, kurie aprašinėjo Pelicans sezoną, tai Pelicans žaidimą, tai na, klausiau, tai yra, na, pasiūliau spėti, kiek mes Valančiūnas tritiškai, tai na, visi sutartinai sakė, kad nedaugiau negu 2 iš esmės, tai na, nemano, kad, nes Valančiūnas vis tiek jis neturi tokio greito metimo, jis neturi tokio užtikrinto metimo, tai na, iš esmės nepadarys iš jo Bruko Lopezo, kuris mėtis Vaidis po 7-6 tritiškus, tai plius jo stiprybės yra po krepšiu, tai na, jį ištraukti iš po krepšio, laikyti tritaškių, tai man atrodo tiesiog prarandamos jo stiprybės didžiausios. Matant, kur eina NBA lyga, kokia jinai yra greita, atletiška, kaip svarbu yra keistis ginamaisiais, ir matant, kad Valančiūnai bus 30 metų gegužę, tai akivaizdu, kad yra paskutinis didelis jo kontraktas. Taip. Tai įdomu su šita motyvacija, kokius skaičius jis sugebės įkabinti šitam sezone, bet Valančiūnas turi plėšytis, nes kai bus 33 metų, tai jis bus žaidėjas, kuris tikriausiai gal gaudys tą žiedą karjeros paskutinį per kokius kontenderius. Netgi manyčiau, gali būti, kad net anksčiau šitas prasidės. Aišku, tikėsis, kad pasirašys ilgą laikį kontraktą, bet na, nenustepčia, jeigu Valančiūnas, tarkim, rašysis 1 metų didesnį kontraktą po šio sezono, nes na, nedaug komandų yra, kurioms reikia tokių tradicinių vidurio polėjų. Tai, na, ar įsivaizduoji, kuris tiktų? Pagal savo žaidimo šiaip aš peržiūrėjau maždaug komandas, kur galėtų tikti Valančiūnas, tai na, kaip bebūtų jėkinga, bet aš jį geriausiai matyčiau Toronte. Torontas, ta prasme, jie nuo Gazolio išėjimo prieš praeitą sezoną, jie iš esmės jau 1,5 metų ieško savo vidurio polėjo, jie vis neranda, vis turi problemų ir, na, ir dabar jie, ta prasme, neturi nei vieno tikro tokio gero centro, tai na, Valančiūnas jiems labai gerai tiktų prie dabartinio sudėties. O daugiau, nežinau, manau, kad Valančiūnas yra geresnis toms komandoms, kurios dėl kažko kovoja. Aišku, jis juose gal nebūtų startinis centras, bet kaip 6, kaip 7 žaidėjas, toks 15 minučių ledlaužis, galima sakyti, po krepšiu, tai na, tobulas žaidėjas. Tik tai, aišku, viskas susiveda į lūkesčius. Yra lūkesčiai tų komandų, kad Valančiūnas žais už, tarkim, 5-6 milijonus per metus, o Valančiūnas, aišku, tikėsis bent jau 2 ženklių milijonų skaičius, tai... Tai klausimas, kas kam nusileis. Aš galvoju, kad realus scenarijus yra po to didelio kontrakto, kad jis gali grįžti į Europą, kai jie bus kokie 33 metai, Europai tikriausiai pinigai bus irgi paaugę, o jis tuo metu vis tiek bus MVP kalibro, tikriausiai krepšininkas Eurolygos mastu, ir kodėl jam nusileidus į kokį nors tenai Madrido Realą, CSKA ir dar sužaidus keletą sezonų. Jau Vilniaus ryto, dabar kaip tik. Arba Utenos Juventus. Tikriausiai Žydrūnas Urbanas ir Eimantas Kersis kiekvieną vasarą parašo Jonui šito klausimą, nes Jonas būtų kaip remėjas. Netrašo turbūt. Greičiausiai, kad ne. Ignas Brazdeikis, two-way kontraktas, žmogus, kuris paukoja rinktinę dėl pasiruošimo NBA sezonui, privalo būti kažką pridėjęs. Ir tikriausiai, kai komanda yra tokia neambicinga, šiuo metu galim sakyti Orlando Magic ir lyderis yra patyręs traumą, tiesa. Jonathanas Isaacas, taip. Tai šansų tikrai gaus, kaip manai, ir pavyks užsigabinti ir įsitvirtinti. Šansų jis, manau, kad gaus, gal ne sezono pradžioj, nes na, vis tiek, bent jau kol kas, jeigu išskirs Jonathan Isaacą, iš esmės visi kiti žaidėjai, kiek žinau, yra sveiki, tai na, pradžioj gal nebus tų šansų, bet sezono eigoje, manau, kažkiek atsisijos minutės, nu, kažkas gal patirs traumą, tai jo labiau, kad didelės konkurencijos nėra toje pozicijoje, iš esmės viskas toje pozicijoje Orlande statoma ant Franco Wagnerio, vokiečio, naujoko, o visi kiti žaidėjai, iš esmės, na, arba yra per arba yra centrai, arba yra per mažinės, na, pergrūsta gynėjų grandis yra toje komandoje, iš esmės yra Jalenas Saksas, Michaelas Carteris Williamsas, Markelio Fultzas, Kaulas Anthony, tas pats Gary Harrisas, kuris turbūt antrų numerį geriausiai žaidžia, tai iš esmės yra gal 4-5 gynėjų grandės žaidėjai, kuriems geriausiai tinka žaisti žaidėjais arba antrais numeriais. Tai turint omeny, kad Brazdeikis geriausiai jaučiasi 3-4 numeriu, tai manau, kad
anksčiau ir vėliau jis šansų sulauks tikrai. Galbūt nebus toks svarbus, kaip buvo sezono praeito sezono pabaigoje, bet turėtų šansų sulaukti. Kur matai logika tame, kad komanda stato ateitį ant vokiečio Wagnerio, ne penkto šaukimo Sakso? Tai komanda stato ant Sakso, bet tiesiog abu žaidėjai yra šių metų naujokų biržo šaukimai. Ir niekas yra aštuntas šaukimas. Niekas nesitikėjo, kad Saksas apskritai atiteks Orlandui, nes jisai buvo projektuojamas ketvirtų šaukimų Torontui, bet Torontas surizikavo, pasiėmė Scottie Barnesą ir Saksas netikėtai atiteko Orlandui. Ir dabar komanda turinti jau prieš tai turėjusi tris žaidėjus, kuriems reikia suteikti laiko, pasiėmė dar vieną žaidėją, kuris turbūt yra talentingesnis už tos tris kitus žaidėjus. Tai na, galima turbūt laukti ir mainų, ar anksčiau ir vėliau, nes na, aš neįsivaizduoju, kaip galima sukišti į aikštę keturis ar tris žaidėjus. Ok, ir Arnoldas Kulboka yra paskutinis lietuvis, kurį aptarsime šitame podcast'e. Žinant tai, kur eina NBA lyga, dar kartą pasikartosiu, tritaškių metimai tikriausiai bus rekordai išmestų ir pataikytų tritaškių metimų gerinami artėjantį sezoną, o Arnoldas Kulboka turi elitinį tą ginklą pataikymą, puikų iš ketvirtos pozicijos, ketvirta pozicija yra kaip ir tuštoka Šarlotės komandoje, tai tikriausiai jis irgi šansų sulauks. Vienintelis klausimas, ar jam pavyks užsikabinti ir kaip jisai ginsis, nes jis atrodo pažeidžiamas labai gynyboje žaidėjas. Nepasakyčiau, kad tuštoka ketvirtoji pozicija, sakyčiau, kad kaip tik yra gan perpildyta polėjų grandis, nes nu, dabar nėra taip, kad ketvirtoji pozicija žaidžia tik tai sunkieji, tie tikrieji polėjai, iš esmės galima teikti, kad šiuo metu jie turi bent 5 žaidėjus, kurie gali žaisti ketvirtų numerių, tai pas Haywardas, Ubre, PJ Washingtonas, Milesas Bridgesas, tai visi šitie žaidėjai iš esmės yra Kulbokos konkurentai, tai nu, šiuo atveju, jeigu tarkim sakiau, kad Brazdeikio atveju galima tikėti sezono eigoj, kad traumos ar kažkokie, nežinau, pakeitimai leis jam suteiks minučių, tai Hornets atveju aš labai sunkiai įsivaizduoju, na, nebent tas pas Haywardas, kuris pernai praleido 28 rungtynės, jeigu jisai vėl bus linkęs į traumas, galbūt kažkaip ir atsiras laiko Kulbokai, bet šiaip bent jau sezono pradžioje, bent jau pirmus kelis mėnesius aš neįsivaizduoju žaidžiančią NBA. Ok, tai kągi, pradėkime nuo rytų konferencijos ir nuo pirmos vietos eikime į apačią. Ką matai nugalėtoje? Čempionus. Čempionus ir reguliaraus sezono rytų konferencijoje. Čempionus matau rytų viršūnė šiais metais. Milwaukee Bucks yra pirmoji taip. Mano komanda. Atrodo, kad išplėtė sarginių solelį, ne, neteko PJ Tuckerio, bet kuris išvyko į Miami, bet išsaugojo Portisą ir pasipildė George Hillu, Rodney Hoodu ir Grayson Allenu. Tai jie jau 3 metus išėlės iš tikrųjų yra viena dominuojančių komandų reguliaruosiuose sezonuose. 2 kartus buvo pirmi, pernai buvo treti, bet galiausiai pasiekė čempionų titulą. Ar yra priežasčių galvoti, kad jie bus žemiau negu pirma vieta? Kad žemiau gali būti, tai taip, yra tie patys tas pas Bruklinas, yra ir kitų komandų, bet na, aš ganėtinai ramiai jos dedu mažiausiai į antrą vietą, o realiai net į pirmą. Vienintelis iš esmės rimtesnis praradimas iš tų žaidėjų, kurie žaidė, buvo PG Tuckeris, bet na, aš apie jį ganėtinai griežtos nuomonės, nes na, žaidėjas, kuris pagal polimo reitingą pernai buvo pats prasčiausias visoje NBA, iš visų NBA žaidėjų, jisai buvo laikomas komandoje tik dėl gynybos ir gindamasis prieš Keviną Durantą, jam leido įmes po 35 taškus per rungtynes. Sakai, kad overrated žaidėjas? Aš tai visiškai manau, kad jisai overrated. Tarsi, jisai galbūt ir atlieka savo funkcijas kažkiek, bet tiesiog jo minusai neatsveria jo plius. Ir tiesiog. O kuo jie pasipildė, tai įsigijo ganėtinai solidžių žaidėjų, kurie užims gerus vaidmenis. Tai George'as Hill'as sugrįžo, kuris užpernai žaisdamas Milwaukee buvo beras taikliausias NBA metikas iš toli. Tas pats Rodney Hoodas, Graysonas Allenas irgi neblogi metikai, galinti žaisti šalia Janio. Tai na, manau, kad čempionai tik tai dar labiau sustiprėjo, o priežastis, kodėl jie, pagrindinės priežastis, kodėl jie turėtų laimėti mano nuomonė rytų konferencija, tai yra tai, kad jie pagaliau nusimetė tos pančius, nes nuo 3 metus iš esmės Janis buvo skalpojamas dėl tų baudų metimų, dėl prastų pasirodymas krintamosiose. Maikas Budenholzeris tiesiog sėdėdavo ant karštosios kėdės, nes atrodė, kad kiekvienas pralaimėjimas ir jis out. Tai na, iš esmės tas pančių nusimetimas ir atsipalaidavimas, man atrodo, bus svarbiausia priežastis, kodėl jie pradės žaisti laisvai. Ir netgi matyčiau čia gal 2016 metų Warriors variantą, kai jie laimėjo šiaip netaip titulą 2015 ir 2016 buvo tiesiog skraidanti komanda, kuri ten reguliariajimo neturėjo jokių problemų. Tai
Tai aš įsivaizduoju, kad aš dėčiau Bucks į pirmą vietą rytuose, o Janį kaip pagrindinį MVP kandidatų. Janis Antetokounmpo per midiją dieną parašė operatoriui jo tritaškius pakartoti iš visų rakursų, kad žiūrovai pagalvotų, jog ne vieną pataikė, o keturis. Įdomu šiaip, ar jis bus pagerinęs metimą, ar su ta metimo technika ir kamuolio to laikymu gali ten taip stipriai pakelt pataikymą, bet kad jis dominuotų, to ir nereikia. Praeitas sezonas buvo to įrodymas. Aš tai būtent manau, kad ypač NBA finalas buvo įrodymas, kad Janiui ir nereikia tritaškio metimų. Jisai pagaliau pradėjo mesti tuos metimus iš artimesnio vidutinio nuotolio, pagaliau suprato, kad verždamas jis gali ne tik taranuoti visą gynybą, bet ir mesti lauterius. Tai šitas dalykas, man atrodo, atrakino Janį polime, plus jo baudų metimų. Jisai nekreipė dėmesio, kas jam ką sako, jisai 6 rungtynėse sumeta 17 iš 19. Kiekvieną metimą ruošęs 14 sekundžių. Ruošęs 14 sekundžių, bet galiausiai sumeta lemiamos rungtynės 17 iš 19 ir nematau priežasčių, kodėl jis turėtų būti prastesnis negu pernai ir kodėl jam reikia to tritaškį. Iš esmės, jis gali kitais būdais būti dominuojantis žaidėjas NBA. Bet jam pagal FIBA taisyklės, tai metimo ko gero reikia. Arba tada reikia būti ne žaidėjų, o kokiu nors ketvirtu numeriu, kuris pick and rollus kokius žaistant. Ko gero, taip. Nu, bet nes aikštelė per daug suspausta yra. Tai taip, iš dalies, kas atrakino jį pernai, tai buvo pick and rollai su Chris Middleton, kur prieš tai daug kas klausė, kodėl jie nedaro pick and rollus su Chris Middleton, kaip jos pradėjo daryti rytų konferencijos na Leberots ir nuo tada, iš esmės, Janis visiškai sužydėjo. Tai... Tikriausiai žmonės klaus, kodėl jūs nešnekat apie Sandrą Mukelašvilį, antras pagal minutės, antras pagal atkovotus kamuolius ir taškus, bet presizonas yra presizonas, ko gero ateis NBA sezonas ir Sandra bus pirmas pagal taškus ir pagal minutės, bet nebe Milwaukee Bucks, o G League'os komandai. Bet iš Sakartvelo pusės tai gal ir smagu, gal auga kažkoks talentas, būsimas rinktinės vedlys, kurį pamatys tarptautinėse turnyruose. Brooklyn Nets aš irgi turiu antroje vietoje. Žinai, kiek didysis trejetas praėjusį sezoną kartu žaidė? Nežinau minučių skaičius. Kelišimtai minučių turėtų būti? 332 minutės. Ar šis laikas bus pamuštas šimet, turint omeny, ką išdarinėja Kairi Irvingas? Šis laikas gali būti 332 minutėm mažesnis šiais metais, aš manau. Ką prognozuoji Kairi situaciją? Tikriausiai nėra neprognozuojama šiuo atveju. Klubas kaip ir norėtų jį iškeisti. Klubas atsikratė jų minčių pratesti sutartį, matydamas, kas darosi. Šiaip Kairi Irvingas yra žmogus, kuris visą laiką mato kitą medalio pusę, bet kokioj visuomenės skaldančioj situacijoje. Aišku, kad vakcinacija tai nėra išimtis. Jis sakė, kad nėra antivakseris, jis yra balsas tų, kurie neturi balso, nes dėl priverstinės vakcinacijos daugelis netenka darbo. Jis praras labai daug pinigų, bet šitam žmogui tikriausiai pinigai nerūpi, ką jisai parodė šituo savo gestu. Kaip manai, išvysim Kairį žaidžiant į šį sezoną? Aš labai abejoju. Aš dar būčiau gal tikėjęsis, jeigu nebūtų buvęs priimtas net susprendimas neleisti jam žaisti išvykų rungtynėse, bet dabar aš, na, pastarosios kelios dienos parodė, kad na, nei jam rūpi pinigai, nei Netsam labai rūpi, ar ką ir žais dalį laiko ar ne, nes na, komandos sutikim ir be jo yra iš esmės turbūt pagrindinė favorita laimėti NBA. Tai na, greuti komandą su Kairi, galima pasakyti, nesąmonėm, tai turbūt na, nebūtų protinga ir manau, kad abi pusės tiesiog nėra suinteresuotos žūtbūt pasiekti tą sprendimą kažkokį, tai galiausiai manyčiau, kad labai, netgi sakyčiau, labai realu, kad Kairi apskritai gali būti, kad jau sužaidė paskutinės rungtynės NBA, bet na, čia tik spekuliacijos. Kokis kontraktas dar turi, kokį ilgio kontraktas, nepamenu? Jisai turi berods 2 ar 3 metų dar, man atrodo, nes jis pasirašė 19 metais. Kartu su Kevinu Durantu. Panašu, kad 2 metų turėtų būti. Panašu, kad nuo to laiko, kai jis persikėlė į Boston Celtics, viską daro, kad nužudytų savo karjerą, man šiaip sunku įsivaizduoti, kuri komanda galėtų prisirišti prie jo ilgam laiko tarpui. Negemblinadama ant kažkokio trumpą laiką kontrakto, kai jis nebeturės jau susitarimų. Aš manau, kad pasirašytų jį imti bent 20 kelios komandos, jeigu ne prieš kelias savaitės išėjo pranešimai iš Kairio agentų, kad jeigu jis bus iškeistas, jis baigs karjerą. Tai po šito, man atrodo, jo mainų vertė krito iki, nežinau, tikrai, manau, žemesnį už Milesą Turnerį ar kitą žaidėją. Bet jo, Brooklyno komanda ir taip yra viena talentingiausių, neturėdama ir Kairį Irvingo. Jamesas Hardenas jau nuo sezono starto ruošėsi su komanda, kas buvo tikriausiai didelis minusas praėjusį sezoną, nors kišo ir negalavimai įvairūs koja. Sudėtis yra gili, neturime tam priekaištų, Blake'as Griffin'as, Aldridge'as, Patty Millsap'as, turbūt vienas geriausių papildomų. Joe Harris'as. Tai
Bet jie turi potencialą akivaizdu laimėti žiedus, ar jie turi potencialą laimėti reguliarųjį sezoną irgi, bet ko gero bus ilsinami žaidėjai, Aš manau. gali pakeisti koją ir traumas. Tai... Jo labiau, kad žaidėjų amžius yra berods 7 ar 8 žaidėjai, yra virš 30 metų, tai na, aš įsivaizduoju tikrai tokie žaidėjai kaip Polas Milsapas, Džeimsas Džonsonas, Oldridžas, jie na, tikrai nebus plėšomi per reguliarų sezoną ir na, manau, kad antra, trečia vieta bus pilnai užtenkama Netsam, kad jie paskui galėtų atkrintamosiose parodyti savo galybę. Kaip, ką turi trečioje vietoje rytų konferencijoje? Trečioje vietoje aš turiu Boston Celtics. Turbūt netikėtas pasirinkimas aš ketvirtą turiu. Po praeis. Tai ganėtinai irgi aukštai, nes šiaip, na, kiek mačiau prognozuojami, jie yra 6-7 gal tik tai vietoje, bet man patinka, kurią kryptimį jie pajudėjo šią vasarą. Kas labiausiai patinka? Man patinka, kad jie praplėtė savo komandos rotaciją, nes na, iki tol pernai dvi problemos buvo pagrindinės. Tai buvo pirmo žaidimo organizavimas ir na, iš esmės buvo du lyderiai Jaysonas Tatumas ir Jaylenas Brownas, tarp jų likusios komandos jokios sinergijos, jokio ryšio. Dabar komanda vietoj na, pusiau mirusio turbūt Kembos Walkerio gavo Alą Horfordą, kuris pernai pailsėjo, grįž kupinas jėgų, nežaidęs beveik visą sezoną. Jisai žais turbūt ketvirtų numerių ir na, bus toksai kamulio skirstytojas tarp Celtic žaidėjų. Ir kitas dalykas, kad jie pasipildė dar ir kitais žaidėjais. Tas pats Šriuderis visai... Primink man, kokį kontraktą jis gavo ir kokiais atsisakė, koks jis skirtumas? Nesu tikras, ar tas kontraktas tikrai jam buvo siūlytas, bet bent jau pagal pranešimus sakoma, kad Lakers jam siūlė 4 metų 84 milijonų kontraktą, kurio jis atsisakė, ir tuomet vasarą jam teko sutikti su berods 1 metų 6 milijonų kontraktų. Tai, na, iš esmės, Viktoro Ladipo šiek tiek situacija. Panaši situacija. Bet, na, man Šriuderio pasirinkimas visai patinka. Nes, na, geras dylas, tai ta prasme, taip. Žiūrint kainos ir kokybės santykį, tai rizikų nėra daug, ko jis gali iššaut. Plius jisai visai tinkamas žaidėjas Bostonui, nes na, yra Markusas Martas visiškai jo priešingybė, gerai besiginantis, bet prastai puolantis žaidėjas, ir yra Šriuderis, kuris gerai puola ir prastai ginasi. Tai na, šito žaidėjus sudėjus į vieną poziciją gaunasi visai neblogas derinys. Dar praplėtė rotacija Žošas Richardsonas ir Renasas Kanteris sugrįžęs, tai esminis gal klausimas vis tiek yra aplink trenerį. Ima Udoka, legendinis Žalgirio krepšininkas, niekados neužsivilkęs marškinėlių. Ką mes žinome apie jį kaip apie trenerį? Koks eina feedbackas apie jį? Žinome, kad žmogus linkęs į žalią spalvą pirmiausia, bet na, kiek tenka girdėti, aš šiaip irgi nestudijavau jo treniravimo metodų kitose lygose, bet na, kiek tenka girdėti, tai Bosnė apie jį eina labai geras feedbackas, žaidėjai jo patenkinti, jis yra toksai treneris, su kuriuo visos žvaigždės gerai sutarė, dar iš Filadelfijos laikų, kuris buvo vienas mėgstamiausių turbūt Joel Embiido žmonių. Tai, na, kiek tenka girdėtis tikrai treneris, kuris, na, patinka ir kuris apskritai tasme tokia komandai, kurioje jau yra kelio žvaigždės. Man atrodo, būtent tokio treneriui reikia, kuris neateitų su savo taktiniam schemom, kuris neateitų, neišdraskytų, kas yra gerai, o kuris tiesiog parodytų vietas, kurias reikia tobulinti ir galėtų komandą vesti priekį. Mane šiek tiek nustebino tos naujienos vasarą, kad atsistatydino Danny Ainge'as, kuris buvo laikomas sporto vadybos genijum, iškovojęs titulą su Boston Celtics, vėliau garsiai apgavęs Brooklyn Nets tame trade'e ir labai smagiai atsinaujinęs komandą, o GM'u tapo buvęs treneris Bradas Stevensas. Tavęs nenustebino tokią rokiruotę? Ne, manęs nenustebino Danny Ainge'o pasitraukimas, nes apie jį jau buvo kalbama kurį laiką, bent jau iš esmės nuo Kairi visų dramų buvo kalbama apie tai, kad Ainge'as jau ir nuo visų tų situacijų, kai Celtics turėjo daug mainų galimybių, bet mainų taip ir netliko, tai nuo tada jau iš esmės buvo kalbama apie tai, kad Danny Ainge'as anksčiau ir vėliau paliks Celtics, berods 17 metais praleido Celtics, tai na, čia vienas ilgiausiai praleidusių turbūt prie komandos vairo generalinių vadybininkų, bet kita dalis, Bredo Stevenso dalis, labai nustebino, nes na, iš esmės niekas turbūt negalėjo prognozuoti, kad treneris ir vienas sėkmingiausių iš esmės trenerių tikrai gerą reputaciją susikūręs, jo labiau jam tik tai 44 gal, tai na, sunku buvo prognozuoti, kad tokio amžiaus žmogus pereis į treniravimą, į vadovavimą. Tai, na. Treneris, kuris turi labai gerą reputaciją ne tik NBA, bet ir Europoje. Daug Europos trenerių kopijuoja jo žaidimą, analizuoja ir jis pats stebi Europos trenerius, yra kažkada užsiminęs, kad stebėjo Šaro berods kažkokius derinius ir nukopijavo kažkiek. Tai.
Dainius Adomaitis prie tam podcast'e buvo paruošęs video iškarpą iš Boston Celtics žaidimo, kad atsirado toks momentas 3 for 2. NBA visą laiką būtų 2 for 1, o dabar Boston Celtics pradėjo daryti, skaičiuoja nuo 50 sekundės, kad spėtų padaryti 3 atakas vietoj 2. Viskas susiveda į skaičius. Jo, tai nežinau, ar čia yra įmės Sudoko išradimas, Sudokos ar Bredo Stevenso. Ką turi ketvirtoji vieta? Aš Boston Celtics, palauk, Boston Celtics aš turiu ketvirtoji, tu trečioji, o trečioji aš turėjau Miami Heat. Ok, mano Miami žymiai žemiau. Gali būti, kad aš juos pervertinu ir gal stipriai. Man patinka, kaip Tyler's Hero siautėje prisizone 20,7 taško. Aš tikiu, kad Bamas Adebayo dar turi daug vietos toliau aukti kaip žaidėjas. Ir nors ir dabar yra All-Staras, bet aš tikiu, kad All-Staras jis tikrai bus ir šiemet. Jimmy Butler'is yra karjeros pike. Kailo Lauri karjera eina į antrą pusę, bet jisai puikus gynybinis krepšininkas vis dar. Ar sutinki su tuo? Sutinku jau su visko, bet iš esmės, na, pagrindinė priežastis, kodėl aš juos turiu šeštoje vietoje tik tai, bet, na, sutinku su visko, ką pasakėjai, bet Miami komanda yra padaryta atkrintamosiam. Tars mes šita komanda nėra padaryta reguliariam sezonui, pagrindiniai žaidėjai, pagrindiniai gynėjai Butleris, Lauri yra veteranai, jie tikrai nesiplėšis nei gynyboje, nei polime, tai, na, iš esmės, matau juos aukštesniai, tarkim, trečio ar ketvirto vietoj tik tuo atveju, jeigu to paminėtas Tyler's Hero taps tuo, kuo jis nori tapti, apie ką jis kalba, buvo išleistas reitingas geriausių jaunųjų žaidėjų, kuriame pirmam trejate berods buvo Trae Youngas, Luka Dončičius ir Ja Morantas, bent jau gynėjų. Ir Tyler's Hero pasidalino šituo ir sakė, kad kaip manęs čia nėra, aš turėčiau būti šitam reitinge. Tai, na, akivaizdu, kad ambicingas vyrukas, na, ir kol kas jis įrodinėja, kad gali būti lūžio sezonas. Šis sezonas po pernai pernykščio tokio ganėtinai nesėkmingo sezono, šiemet jis kol kas atrodo nusiteikęs gerai. Paaugęs raumenų be to. Prieš metus Heat buvo finale ir Hero žaidė puikiai atkrintamosiose, pernai iškrito pirmajame atkrintamųjų etape. Tikriausiai Tyler's Hero yra vienintelis, kuris stebisi šiuo trijų perspektyvų gynėjų sąrašą. Tikriausiai. Tai ką tu turi ketvirtoje pozicijoje? Aš ketvirtoje vietoje turiu Atlanta Hawks. Pas mane yra penkti. Okay. Kodėl? Kas tau patinka, kalbant apie juos? Tai pirmiausia tai, kad testinumas išlaikytas, tas pats treneris Neitas McMillanas, žaidėjai, iš esmės, nei vienas svarbus žaidėjas nepaliko komandos, nei vienas žaidėjas nepapildė komandos. Galima sakyti papildė tie, kurie buvo traumuoti. Jo, papildymais galima laikyti DeAndre Hunterį ir Cameron Reddishą, kurie labai nedaug žaidė krintamosiose, bet jie tikrai gali sustiprinti šito polėjų pozicijose, plus dar Bogdanas Bogdanovičius, visas atkrintamasis kankinosi, žaidė su traumom, vienas rungtynės sužaisdavo gerai, kitose jau nepataikydavo 10 metimų iš eilės, tai, na, jos sugrįžimas irgi gali būti labai svarbus, na, bet svarbiausias, aišku, žmogus toje komandoje yra Trae Youngas, na, aišku, dabar daug diskusijų NBA kyla dėl to, kaip jiems seksis prie naujų taisyklių, nes šiemet taisyklės pasikeitė ir metikui šokant į gynėją, metant kamuolį krepšį, teisėjai nebefiksuoja pražangų. Tai, na, čia buvo pagrindinis arkliukas Trae Youngo, kai jis išmesdavo po 14 kartais baudų metimų, ypač atkrintamosiose. Tai, na, daug diskusijų yra apie tai, ar Trae Youngas nepraras savo to įvairipusiškumo, ar nebus taip, kad jisai nebemes baudų metimų, mes tik tai tritaškius ir panašiai, bet, na, jau atkrintamosiose, man atrodo, šis žaidėjas parodė, kad, na, gali būti vedantis komandos žaidėjas, nuvedė komandą iki rytų konferencijos finalo, tai, na, nemanau, kad yra pagrindo bejoti dabar juo ir, na, manau, kad užtikrinta atkrintamųjų komanda čia yra. Kam dar skaudės nuo šito taisyklių pakeitimo Jamesui Hardenui? Jamesui Hardenui ir Chrisui Paului. Chrisas Paulas gal yra kažkiek kitaip išnaudojantis šitą taisyklę, jis dažnai sustoja tiesiog viduriai aikštės, bet, na, galima sakyti, kad jis yra toksai pradininkas šito dalyko, o paskui šitą dalyką dar labiau užpuoselėjo Jamesas Hardenas Trae Youngas. Jo, bet tai ir daugiau. Tas pats Stephenas Curry netgi pernai buvo pradėjęs, jis kaip pamatė, kad kiek Jamesas Hardenas ir Trae Youngas išsimeta būdų metimų, net ir jis pradėjo šitą dalyką daryti, bet, na, ir buvo vienas epizodas per šitas iki sezonas rungtynės, kai Stephas Curry metė ant jo šoko varžovas, jisai pasislinko į priekį, išmetė beprotišką metimą, aišku, nepataikė ir skėšėdamas rankam bėgo į gynybą, nes pražangos nesulaukė. Šiaip tai atrodo puikus veteranų ir jaunimo mišinys.
Treneris pernai iškovojo 27 pergalės ir patyrė 11 pralaimėjimų, Neitas McMillanas, kas irgi yra puikus rezultatas. Nežinau, ar, gal problema yra, kas bus atsarginis ir žaidėjas. Pernai matėm Bogdanovičių kažkiek šitam vaidmenį atkrintamosios. Bogdanovičius yra atsarginis kūrėjas iš esmės, tai jisai turi imtis šito vaidmens. Tai na, aš ir įsivaizduoju, kad jis turėtų būti tas atsarginis, kuris imasi iniciatyvas, bet na, Trejangas pakankamai atsparų žaidėjas, kuris na, nepatiria daug traumų, tai na, nemanau, kad didelių problemų gali būti dėl atsarginio žaidėjo funkcijų. Tai tu sakei, kad šeštus matai hit, taip. Tai tikriausiai penkti bus Sixers. Taip, pas mane penkti. Okay, pas mane Sixers yra šešti. Benas Simonsas nekenčiamiausias žaidėjas Filadelfijoje. Jis nekenčiamiausias žmogus Filadelfijoje turbūt. Net per, nepasakysiu, per kurio atlikėjo koncertą, bet praėjusią savaitę per pertrauką tarp dainų buvo užvesta skanduotė, kur pirmas žodis buvo keiksmažodis, o antras trečias buvo Ben Simons. Tai akivaizdu, kad Benas Simonsas nėra labai laukiamas Filadelfijos arenoje, bet na, žiūrėsime, kaip reaguos, jeigu jis galiausiai žais arba bent jau pasirodys toje arenoje. Du labiausiai neigiamam kontekstui aptarinėjami krepšiniai, kai yra kilę iš Australijos, nežinau, ar sutapimas ar ne, bet jau minčių kilo įvairių. Ar tiki, kad Simonsas žais šį sezoną Sixers, ar čia yra užprogramuotas treidas? Sunku pasakyti, jisai dabar kaip tik grįžo, jis negrįžo į treniruotes, jis grįžo į komandą, jis turėjo pokalbį su Daryl Morey, su komandos vadovas, su komandos treneriu, tai na, sunku pasakyti, ar jisai žais, nes na, kaip ir būtų logiška, kad jisai žaistų, nes na, kol kas bent jau nėra kažkokių aiškių mainų perspektyvų, bet iš esmės jo žaidimas pakenktų ir jam, ir komandai, nes na, jo trauma iš esmės atitolintų mainus ir dar sumažintų jo mainų vertę. Tai na, manau, kad protinga būtų bent jau sezono pradžioje jo neleisti į aikštelę, ieškoti toliau mainų varianto, o jeigu jų neatsiras iki, tarkim, gruodžio, tai tuomet turbūt, kad teks jau leisti į aikštelę, nes na, be jo komanda praranda labai nemažai. Ar komanda, matydama visą Doko Riverso karjeros statistiką, neturėtų jo atleisti, kas verčia jos laikytis šito trenerio? Ko gero, turėjo nepasirašyti šio trenerio, bet na... Nesėkmingiausias visų laikų treneris, turbūt, kad... Daugiausiai pralaimėjęs iš... Tris kartus pralaimėjęs 3-1 serijas, tai taip. Ir pernai pralaimėjęs 3-2 seriją, tai... Bet nepaisant visų šitų mūsų paminėtų neigiamų dalykų, jie turi talentą. Pirmiausia, Joel Embiid, jie turi Tobias Harris, Drummondą, Seth Curry. Drummondo talentų nepavadinčiau. Ir jis tikriausiai labai daug nežais šalia Embiido. Jis labai prastai kol kas atrodo, kiek teko skaityti. Prieš sezoną, nežinau, kiek statistika yra puiki, bet prieš sezoną kaip mes. Bet kiek teko skaityti atsiliepimus, tai na, jeigu žmonės jau yra pasilgę Filadelfijoje Dwighto Howardo iš praeitų metų, tai na, akivaizdu, kad Drummondas gerą įspūdžių jiems nepalieka. Drummondas Greenas prieš sezoną renka po 15 taškų ir 9 atkovotus kamuolius, aišku, nėra stebuklai, bet tikriausiai čia, kad vieną kėlinio žaidėją su 20 turbūt reguliariojo sezono žaidėjas. Tai kodėl tu manai, kad jie bus šešti? Tai tiki tiesiog Embiidu? Aš tikiu Embiidu, bet aš tikiu Embiidu tiek, kiek jisai žaidžia, nes na... Penkti tai yra. Jo, pas mane penkti tai, na, per paskutinius 4 sezonus jisai praleido 79 rungtynės, kiekvienais metais praleidžia bent apie 20 rungtynių, tai čia yra pagrindinis klaustukas dėl Embiido, jeigu aš žinočiau, kad jisai žais visas 82 rungtynės arba bent jau netoli to, tai aš juos dėčiau laisvai į trečią vietą, bet Embiido šitas klausimas ir yra, kad jis arba yra traumuotas, arba šiaip, tarkim, patiria kažkokius menkus sužeidimus, kurie ten išveda į širkiuotės dviem, trejom rungtynėm, tai va čia yra pagrindinis klausimas, kalbant apie jį. Bet apskritai komanda visai neblogai aplinkys sudėliotų, yra Setas Kari, yra Tobias Harrisas, tai na, plus dar yra keli jauni žaidėjai, kurie Tyrese'as Maxey, kur... Daug buvo kalbų, kad gali būti, kad bus įtrauktas į Beno Simonso mainus, nes jis yra to paties Richo Polo klientas, to paties agento, tai na, šitas žaidėjas gali būti nauja žvaigždė Filadelfijoje, na, galbūt ne žvaigždė, bet labai solidus žaidėjas komandoje, kuri kovoja dėl didelių titulų. Jisai labai greitas, gerai pataikantis gynėjas, veržlus ir na, puolime turi realiai visus ginklus. Alenas Iversonas stebėjęs tarp prieš kelias dienas, kad prieš 11 metų baigė karjerą, bet niekados nebuvo pakvietęs dirbti į komandą, nei konsultantų, nei kaip asistentų, nei į front office'ą. Bet legendos statusas negarantuoja sėkmės šituose darbuose, tai aš kažkaip tikiu gal ir Morey, ir buvusiu džiemų ginkiu, kad jeigu nekviečia, gal ir yra tų tokių red flagų, kurie supa. Man atrodo, Iverson dar užsiminė apie tai, kad jo buvęs komandos draugas dirba Filadelfijoje, tai yra Eltonas Brandas ir gal kažkiek stebėjasi, kodėl jis nepakvietė Alan Iversoną, bet na, turbūt yra priežasčių, kodėl jis nėra pakviečiamas. Tai...
JAF gal nėra Lietuva, kad būtų švogerių kraštas, kad visus draugus sukiši gal jo, tai, į gal organizaciją. Tai, gal yra teisybė. Tai šeši pirmieji klubai sutampa mūsų rytų konferencijai. Tik tai vietas. Kai... Ir septinta gal sutampa, aš turiu New Yorko Knicks. Mano taip pat New Yorko Knicks. Tomo Thibodeau efektas. 20 pergalių per metus pakėlė jie, nu, lyginant su už praėjusį sezoną. Pirmą kartą pateko atkrintamasis po 8 metų pertraukos. Viena iš 5 komandų, kuri kol kas nepralaimėjo pasirašyme. Mes podcast įrašinėjom penktadienį, jisai greičiausiai išėjo šeštadienį, tai gal jie dar ir patirs tą pirmąjį pralaimėjimą. Knicks ženkliai sustiprina sudėtį, ne? Grįžo New York'ietis Kemba Walkeris ir dar įsigijo Evaną Fournier, pagrindiniai du įsigijimai. Tikriausiai lems sezoną tiek, kiek Kemba gali būti sveikas, nes jis turėjo problemų su sveikata pasaraisiais sezonais. Jo, Kemba Walkerio situacija, aš, na, jo pasirašymas vieneriem metam už berods 8 milijonus, tai yra, na, atrodo iš pažiūros puikiai, bet, na, aš daug klaustukų turiu dėl Kemba Walkerio, jis apskritai nuo išėjimo iš Šarlotės į Bostoną labai krito jo žaidimo lygis, jis dar šiek tiek pajudėjo burbule krintamosiose, bet nuo tada ne tik traumos, bet ir apskritai jis praradęs atrodo tą sprokstamą jėgą, nes pernai netgi buvo tokia skaičiuojama statistika tarpusavio akistotų, kai tarkim žaidėjas žaidžia prieš kitą žaidėją, tos pačios pozicijos žaidėją tarpusavyje, tai Kemba berods tik tai 20% rungtynių geriau pasirodo už savo, savo tiesioginą oponentą. Tai, na, akivaizdu, kad tiek puolime yra praradęs sprokstamą jėgą, tiek gynyboje, kuris niekada nebuvo geras, dabar jis apskritai yra didžiausias, vienas didžiausių minusų NBA, tai, na, dėl jo yra daug klaustukų. O Evanas Fournier geras pasirašymas, jis jau parodė, jis pernai perėjęs į Bostoną, jis iš karto susirgo COVID-u, dėl to jis negalėjo parodyti ten geriausių savo savybių, bet tokio olimpinės žaidynės atrodė labai gerai ir, na, buvo turbūt pagrindinė galbūt priežastis, kodėl prancūzų žaidė finale, tai, na, geras pasirašymas ir, na, geras pasirašymas iš tos pusės, kad Knicksam trūksta to, ką gali duoti Fournier, tai yra kūryba, pataikymas ir, na, puolimo potencialas, nes pernai, kaip jie atrodė atkrintamosiose, tai, na, buvo gimdymas, galima taip pasakyti. Tikriausiai New Yorko komandos ir gali tikisi, kad Kemba Walkeriai pavyks atkartoti tą 2-11 metimą. Madison irgi pataikė, ten buvo pusfinalis prieš Pittsburgą, vėliau tai už finalėje įveikė. Nepamenu, ką įveikė, bet etapo NCAA čempionais. Ar Julius Randlas yra arčiausiai Domanto Sabonio pagal žaidimo braižą krepšininkas NBA? Manyčiau, kad taip. Labai panašu žaidėjai. Galbūt Sabonis yra kiek geriau kūrinti žaidėjas. Randlas gal turi daugiau privalumų, nes geriau pataiko ir geriau gali susikurti situaciją savo, bet iš esmės tai žaidėjai ganėtinai panašus. Ar tiki RJ Barreto galimybės tapti žvaigždė? Ar tai yra aiškias ribas turintis krepšininkas? RJ Barretas yra... Jis gal ir turi aiškias ribas, bet jos tikrai dar nėra pasiektos, mano nuomonė. Jis tikrai talentingas žaidėjas ir, na, jis yra tas žaidėjas, kuris, jeigu Knicks šiemet turės gerą sezoną, tai manau, kad RJ Barretas bus to priežastis pagrindinė, nes, na, jis, jeigu Julius Randle atveju, manau, kad potencialas jau yra išnaudotas plus minus, tai RJ Barreto atveju, manau, kad jis gali tapti All-Staro lygio žaidėjų, kuris ir pataiko, ir kūrė, ir, na, yra toks įtraukintis paskui save komandą. Tai, na, manau, kad nuo jo labiausiai ir priklausys sezono eiga. Nu, mane nustebino jo 40% pataikymas iš tritaškių praėjusį sezoną, nes aš nemačiau jo kaip metančio žaidėjo, kai jis tik atėjo į lygą. Tai jis atėjęs apskritai mažai ką darė gerai, o dabar jis, nu, iš esmės visus dalykus daro gerai. Tai okay. Gal gynybai kažkiek prasčiau, bet pastibadau visi gerai gynasi. Tai aš paminėjau, kad mano 8 komanda ir tų konferencija yra Pacers, kas tavo? Mano yra Chicago Bulls, kita lietuviška komanda. Jie šiaip super žaidžia pre-season'e. Geriausia visų laikų pre-season'o komanda NBA. 3 pergalės, 73 taškų pranašumas. Akivaizdus talentas polyme, man gynyba yra galbūt lustukas, kuris išlys eigoj. Kas iš gerai besikėtančių žaidėjų dabar yra, tai Lonzo Ballas. Ir Alexas Caruso. Ir Patrikas Williamsas, kuris dėja patyrė traumą ir berods mėnesį iškirto iš rikiuotės. Tai, na, čia yra turbūt didžiausias skirtis šiai komandai, nes, na, jeigu visi būtų sveiki, tai aš juos tikrai matyčiau minimum 8, bet dabar dėl tos 8 vietos dar galima padvėjoti, nes, na, Patrikas Williamsas yra tas žaidėjas, kuris iš esmės yra klijuojantis ir tas, kuris gynyboje gali dengtis prieš bet ką. Tai, na, jis gali pakamšyti spragas ir Zako Lavino DeRozano, gali pakamšyti spragas ir Vučevičiaus, tai toksai žaidėjas. Dabar, aš ir manau, kad nėra gerai besiginančio arčiau krepšio, nes daug gynėjai tik yra vedantis šitoj aikštės pusėj. Polimetai faktas ir Demaras DeRozanas, ir Zakas Lavinas, ir Nikola Vučevičius. Pernai jie pagal gynybinį reitingą buvo 12 NBA lygui. Tai, na, nėra taip, kad jie buvo labai prasta, tragiška komanda.
Tai aišku, prisidėjo DeRozanas, kuris iš tų žaidėjų, kurie žaidė bent 25 minutės, pernai buvo pats prasčiausias besiginantis žaidėjas. Tai na, faktas, kad tai nepadės Bulėm pagerinti gynybos, bet na, ji nebuvo tokia jau prasta. Tai na, plus Lavinas, jis ir pats kalba, ir Buliuose dirbantys žmonės kalba apie tai, kad na, Lavinas turi potencialą, jis gali geriau gintis, jam tik reikia labiau stengtis ir dirbti ties tuo. Nu, tai pažiūrėsim, ar padirbėjo, nes bent jau Tokijoje tai jis atrodė visai gerai. Jis jav rinktiniai buvo, netgi sakyčiau, prie geresnių, geriau besiginančių perimetro žaidėjų. Šiaip nerealus talentas, nerealus kūnas ir pataikymas, ir atletiškumas, ir veržlumas, tai labai labai geras. Jei nebūtų Alekso Karuso, tai būtų galima vadinti naujoji Džordžo. Kadangi yra Karusa. Okay. Tai vakarų konferencija, Mariuk, tai Utah Jazz yra mano pasirinkimas. Jie buvo pirmi ir praėjusį sezoną, taip reguliarėjame. Ar aš teisingai pamenu? Taip, ir 52 pergalės, iškovojusi komandą, išsaugojo praktiškai viską, ką reikėjo išsaugoti, visą startinį penketą, pagrindiniai du pretendentai tapti geriausiais šeštais žaidėjais, tai Clarksonas ir Inglesas, ir dar pasipildė su Hasanu Whiteside, Eriku Paskaliu ir Rudy Gayum. Tai aš nematau priežasčių, kodėl jie turėtų nukristi žemiau. Aš irgi nematau, mano irgi reitingė, jie yra pirmi. Pasipildymai, dėl pasipildymų galbūt yra kažkiek klaustukų, nes na, Hasanas Vaicaidas tai apskritai turbūt yra vienas keiščiausių žmonių NBA lygoje, kuris na, darosi statistiką, darosi taškus, atkovotus kamuolius, bet na, komandos, visos komandos, kuriuose jis žaidžia, žaidžia prasčiau su juo, tai na, dėl šito pasirašymo gal kažkiek teko kilstelėti antikius. Aš visą laiką jam dėkingas už tai, ką jis padarė su mano fantasy komanda. Žaidžiant Miami. Prieš kiek čia 5 metai, praėjo daugiau. 6 gal kažkas to. Jo, tai aš tada paėmiau jį iš veiperio, jis ten pradėjo dėti po, nežinau, 12 reboundų, po 3-4 blokus. Jis rinko 3 dublius su blokais, tai jau daug ką pasako. Bet, na, sakau, dėl Vaisaido daug klaustukų kyla, bet aiškai, tu turi Rudy Goberą, tai na, jeigu tu įsigyji centrą, kuris žais ten 6-8 minutės, tai nelabai yra skirtumo, kuris tas centras bus, aišku, jis nežais greičiausiai grindamosiose, bet kiti pasirašymai tai atrodo visai neblogai. Rudy Gėjus, jis San Antonijui žaidė pastaraisiais metais centru kartais net, tai, o kaip tik jų tai ir trūksta kartais to universalumo, norint pasodinti Goberą ir išleist kažką iš žemesnių žaidėjų centrą. Tai būtent Rudy Gėjus ir Erikas Paskalis, kuris beje yra vienas geriausių Donovanų Mičelo draugų, tai šitie du žaidėjai galbūt suteiks tą kitą galimybę galbūt sumažinti penketą Jutai ir žaisti be Rudy Gobero. Nes Rudy Gobero gynyba ypač, kai jisai lieka po krepšiu žaidžiant pick and rolls varžoms, tai yra turbūt vienas prasčiausių variantų Jutai, nes jie per tai, na, prasileidžia daugybę taškų nuo gynėjų ir na, gynėjai tiesiog mėgaujasi žaisdami prieš Jutą dažniausiai, ypač atkrintamosios. Šiaip pagarba Rudy Gėjui, kaip jam pavyko išgyventi achilo traumą prieš 4 kiek čia įvykusius metus, buvo kalbama, kad tai geriausiai atsigavęs po achilo žaidėjas, kol neatsirado Kevino Duranto pavyzdžio, kuris dar stipresnis grįžo kaip Picholas koks nors iš Dragon Ball Z. Kas tavęs nenužudo, padaro tik stipresniu. Antroji vietoj tai aš Phoenix'ą Suns turiu. Kol kas mūsų reitingas sutampa. Nors pernai jiems sekėsi, negalim to nuginčyti. Bet jiems sekėsi tik grintamosiose, o reguliariam sezonėje buvo antri ir netgi kabinos į pirmą vietą. Tai... Taip, daug kas baksnuoja per šitoje grintamosiose, nes pirmame etape nebuvo Anthony Davis, antrame etape nebuvo Jamalo Murėjus, trečiame etape nebuvo Kawhi Leonardo, bet finaliai jie 2-0 vedė. Ir aš tikėjau, kad jie gali laimėti. Jie pasipildė Lendris šiame metu, įsigijo Elfredą Peytoną ir tikriausiai didžiausias klaustukas yra dėl DeAndre Aytono, kiek jis dar gali eiti prie kitas žaidėjas, ar jau pamatėm geriausią versiją, ar dar turi vietos tobulėjimą. Man didžiausiai du klaustukai yra DeAndre Aytonas ir Mikelas Bridgesas, nes jie abu gali prastęs kontraktus, bet kol kas tie komanda, tiek žaidėjai, na, komanda iš esmės dvejoja Aytono atžvilgiu, nes na, nesiūlo jam maksimalaus kontraktų ir kol kas laukia, o Bridgeso atveju kol kas nėra pasiektas susitarimo ir tik tai iki spalio 20-kažkelintos dienos gali būti pasiekti susitarimai šiemet pratesti kontraktai, tai jeigu jie nebus pratesti, tuomet na, komanda gali kažkiek pradėti, nežinau, ardytis ar kažkas tokio, nes na, du žaidėjai be kontraktų kitiem metam na, gali, nežinau, imti siekti labiau savo naudos, o ne komandai. Bet na, kalbant apie komandą, tai na, jie iš esmės turėjo vieną didžiausią silpnybę praėjusiais metais, tai buvo atsarginis centras, nes na, Aytonas turėjo žaisti nežmoniškus minučių kiekius, dengti varžovo pagrindinius žaidėjus, tai dabar
bent jau kažkiek tą spragą turėtų užkamšyti Džavelas Magy. Jis, na, yra solidus pakankamai žaidėjas 12-15 minučių vaidmeniui, tai na, bent jau šitą spragą turėtų užkamšyti, o visa kita atrodo pakankamai gerai toje komandoje. Jeigu tik tai Krisas Polas išlaikys panašią formą, kokį jis rodė pernai, tai manau, kad ši komanda turėtų būti aukštai tikrai. Džiaugiuosi, kaip Džavalui Magy pavyko reinkartuoti savo karjerą po to, kai jis net tritaškius kartais jau buvo paverstas didžiausiu durniumi Šakylo Onylo laiduose, o dabar yra 3 kartus NBA čempionas ir tikrai vertinamas krepšininkas NBA lygoje. Šiaip, nežinau, gal atskirą paminėjimą vertas Chriso Polo kontraktas 36 metų vyrukui, duoti 4 metų sutartį po 30 milijonų per metus. Bet jame yra kabliukų, ketvirtas sezonas berods yra ne... arba team option, arba negarantuotas, o trečiam yra irgi taip pat ten kažkokių kabliukų, kur iš esmės tikrai garantuoti yra 2 metų pinigai, 3 metų dalinai ir 4 yra, na tai pakankamai geras kontraktas, turint omeny, ką jis padarė su šita Phoenix'o komanda, kurią pakėlė iš netkrintamųjų komandos į NBA finalą, tai na, kodėlgi nesilyginus. Dėl pirmas vietas man atrodė kaip tokie lokai. Kitas vietas pasirodė, kad gali jos maišytis. Galbūt net ir Mavericks šoks į kokią pirmą, kas ten žino, kai yra Luka Dončičius toks talentas ir naujas treneris. Aš trečioje vietoje turiu Denverio Nuggets ir gal turėčiau jas aukščiau, jeigu ne Džamalas Murray, kuris, aš nežinau, grįžt gal vasarį kokį. Sausį, kada neplanuojam. Optimistinį scenarijų. Bet na, iš esmės turėtų grįžti prieš atkrintamąsias varžybas, bet na, kaip parodė ankstesnių tokių sunkių traumų pavyzdžiai, tai na, jeigu žaidėjas grįžta sezono jau einant į pabaigą, tai labai retai, kada jis padaro didelę įtaką komandos žaidimui, tai na, tikėtis kažko labai daug iš Džamalo Mari šį sezoną, na, galbūt taip ir bus, bet abejočiau. Po kedrolo laidoje dalyvavęs Martynas Pocius neslėpė, kad čia dabar va šitie... treji kokie metai yra Denverio langas į čempionų titulą, kur jeigu paeina, tai paeina, jeigu ne, tada reikės spragdinti galimai sudėti ir iš naujo lipdyti komandą. Aišku, viskas limpa aplink Nikolą Jokičių, kuris ir pernai judėjo MVP lygį, galbūt ir tą patį išlaikys, bet aš galvoju, kad esminis faktorius yra Michaelas Porteris, jaunesnysis, kuris sudarė 5 metų 207 milijonų sutartį vasarą, ten su bonusais, bet kokie laikai, krizi laikai, kai tokiam grepšnikui siūlomi tokie kontraktai, neįtikėtina, kad 1/5 milijardo, ta prasme, mind-blowing dalykas. Pernai jisai po 19 taškų rinko 7 atkovotus kamuolius ir 45% trajakų pataikė. Tikriausiai šį sezoną gali statistika kilt ir jinai kils. Netrodo tau, kad yra toks poor man's Kevinas Durantas pagal tai, kaip žaidžia Porteris? Mažiau protingas Kevinas Durantas, jei galima tai pasakyti, bet na, pernai jis dėjo didelį žingsnį į priekį. Iš tikrųjų, sezonais pradėjo, būdamas na, toks pat kartais begalvis žaidėjas, koks jis buvo prieš tai sezoną, bet antroji sezono pusė, ypač tada, kai Džamalas Murray iškrito, jis įrodė ganėtinai aukštą lygį, kaip minėjai, 45% pataikymų iš toli, tai na, tritaškis yra didžiausias ginklas ir na, jisai turi įspūdingą kūną, įspūdingus duomenis, 2,8 m, šuolis, metimas, tas pats metimas pašokus, nes jis, ta prasme, jo išmetimo aukštis yra labai geras ir, ta prasme, labai sunku jį uždengti ir nublokuoti. Tai pat, kiek ir Kevinas Durantas, nedengiamas. Panašiai, tai jisai kažkuriuo metu praėjusiam sezonai jisai suprato, kaip elgtis su savo kūnu ir tai buvo didelis žingsnis į priekį ir, na, iš esmės jis buvo viena pagrindinių priežasčių, kodėl Denveris praėjo pirmą etapą, neturėdami Džamalo Murray. Tai jeigu jisai panašų žingsnį dės ir šiemet, ko šiaip daug kas tikis ir laiko jį pagrindiniu pretendentu į labiausiai patobulėjusią žaidėją apdovanojimą, tai na, jeigu jis dės tą žingsnį, tai visai įsivaizduoju Nuggets ir tavo įvardintai trečioje vietoje, bet na, tai gal drąsesnis sprendimas būtų, aš juos dėjau 5 vietoje, tai manau, kad čia yra maždaug jų ribos, jų vieta. Šiaip tai jis buvo labai talentingų laikomas prieš draftus dar 2018 metais, bet ta nugaros trauma jį nusmūdina į 14 vietą, tai tas pirmas sezonas gal buvo toks apsitrinimas po traumos. Jis pirmą sezoną tai nežaidė. Pirmas, gal buvo toks irgi apsitrinimas po traumas ir tik buvo tik 9 taškai, tai antras sezonas buvo fantastiškas. Tai Los Angeles Lakers potencialas yra akivaizdus, bet yra ir daug tokių red flagų, kur ar pavyks Russellui Westbrookui įsilieti žaidimą ar pasidalinti. Kiek kamuoliukų reikia šitai komandai, kad būtų efektyvus žaidimas. Ar tritaškininkų yra pakankamai aplinkui, ar trūksta. Jau dabar yra Carmelo Anthony ir Wayne Ellingtonas, ko gero, tokie išrikšti snaiperiai. Ir tokių, kurie labai nestabilus, bet neaiškus metikai, pavyzdžiui, Trevoras Ariza, kuris jau 36. Bet jis turi savo spotą krašte,
tam, ne? Turi, bet jiem 36, jis jau porą metų iš esmės nežaidė svarbių rungtynių. Toliau yra Kendrikas Nanas, kuris taip pat gali, turi potencialą būti tuo gerų metikų, gerų žaidėjų, bet vėlgi jis labai nestabilus ir kartais duoda komandai naudos, kartais žalos. Tai amžius klaustukas, aišku, vyriausia komanda 30,6 metų vidutiniškai. Turi 10 žaidėjų virš 30 metų. Kas yra šiaip sunkiai suvokiamo net. Jeigu aš gerai pamenu, kad vyriausia net visų laikų komandų patikslavo, nepamenu tokio fakto. Nežinau, bet gali būt, kad ir girdėjau šitą faktą. 0-6 prisizone, tragiškai atrodo kol kas. Russell Westbrookas po 9 taškus per 4 rungtynes, 9,5 taško, 5 asistai ir 5... 6 klaidos. 5,5 klaidos, 6? 6 klaidos. 6 klaidos, tai... Ir tai čia po to, kai jisai pagerino savo statistiką praėjusias nakties mačia, nes prieš tai buvo berods klaidų buvo daugiau negu taškų ir negu asistų, tai... Ar tik šitą komandą, kad jis gali laimėti žiedus? Žiedus jie tikrai gali laimėti, nes tu negali nurašyti komandos, kurioje yra LeBronas James'as. LeBronas James'as jau savaime sukuria komandai galimybės laimėti. Jo labiau yra Anthony Davis'as. Aišku, daug priklauso nuo Anthony Davis'o sveikatos. Pernai pamatėme, ką komandai reiškia Anthony Davis'o traumos. Užpernai pamatėme, ką reiškia, kai jisai nesustrumuoja. Tai labai svarbus šitas faktorius, bet na... Aš manau, kad jie reguliariam sezone remsis daugiausia Westbrook'u, nes na, Westbrook'as tam ir buvo greičiausiai pasirašytas, kad jisai komandą kilstelėtų bent ten, kur nereikėtų žaisti į krintamųjų rungtynių, o jau krintamųjų metu, na, manau, kad LeBronas ir Anthony Davis'as turėtų vest komandą į priekį. Svarbiausia, kad išliktų sveiki. LeBronas trečias pagal taškus, 35,367 taškai jo sąskaitoj. Artimiausias yra Karlas Malonas, kuris turi virš 1000 taškų daugiau, tai šį sezoną turėtų jau aplenkti LeBronas C. Ir Karimo rekordas gali kristi kitą sezoną startę arba dar už metų, 23-24 sezono startę. Tai artėjom prie įspūdingo pasiekimo. Beje, žinai, Rokai, kuri buvo paskutinė Lakers komanda, kuri pralaimėjo visas preseason rungtynes. Jau žinau, girdėjau šitą faktą, bet tai yra Steve'o Nash'o, Dwight'o Howard'o, Pau Gasol'o projektas. 4 superstarų ir plus... Bet jos senai išderino traumas, tas čia 2012-2013 sezonas? 2012-2013, taip. Jei ne traumas, tai gal ta komanda ir dar būtų suklikinus, bet ten Steve'o Nash'o nugaros problemas jau nuo starto prasidėjo. Bet ten prasidėjo problemas nuo pat sezono pradžios, aš neprisimenu tiksliai, kaip jie žaidė, bet buvo kažkas tokio iš 6-14, gal po 20 rungtynių, kur na, bent jau pradžioje tų traumų daug neturėjo. Paskui, aišku, prasidėjo Nash'as, paskui buvo ir Dwight'o problemos, ir aikštėje, ir už aikštės ribų, galiausiai ir Kobe nusitraukė Hill'ą, bet na... Komanda, kuri turėjo 4 žvaigždes ir dabar komanda, kuri turi 4 žvaigždes, jeigu galima laikyti tokią Karmelą, tai na, paralelių yra tarp šitų dviejų komandų, bet na, aišku, tarp jų galbūt yra skirtumas LeBronas. Tai va, vienintelis dalykas, dėl ko aš tikiu Lakeriais, nes šiaip, kur yra Westbrookas, automatiškai yra atrodo nelaimė, bet kai yra toks alfa vyras ir toks žaidimo suprantantis krepšininkas kaip LeBronas, tai galbūt ir aplaužys tos ragelius Westbrookui rūbinėje. Kelintus tu turi Lakerius? Aš jas dėjau trečius. O ketvirtoj? Ketvirtoj aš turiu Dallas Mavericks. Aš penktus Dallas Mavericks, o pas tave Dallas'as yra, Denveris yra penktas. Denveris yra penktas. Tai tas penketukas toks patiktai skirtingos vietos, ką gali apie Dallas'ą pasakyti. Jasonas Kidas, naujas treneris, ir kaip jam pavyks prikelti tikriausiai Porzingį. Porzingis yra faktorius didžiulis jų sėkmės. Jasonas Kidas yra turbūt didžiausias klaustukas šitoj komandai, kur atrodė, kad visi kalbėsim apie Kristapą Porzingį šito sezono pradžioje, bet pasirašė komandą kontraktą su Jasonu Kidu ir tuomet visos kalbos pasisuko apie jį. Nes, na, labai šiaip nustebinęs ir net kažkiek gal keistas sprendimas, bet na, iš kitos pusės aš matau, kaip Dallas'as eina gal kažkiek netgi Slovenijos rinktinės keliu. Slovenijos rinktinėje treneris buvo Aleksandras Jakuličius, mažai kam žinomas treneris, kuris ne Eurolygoje ir Europos tauriai beros netreniravęs niekada. Jisai treniravo Luką Dončičių, jisai po rungtynių džiaugiasi, kad gali treniruoti Luką Dončičių, jisai laimingas sėdėdavo ir po pralaimėjimų. Tai na, galbūt panašių dalykų reikia ir Dalase. Tarsi, trenerio, kuris gerai sutartų su Luka Dončičium, kuris leistų jam žaisti, ką jis nori žaisti, nes ko aišku, kad ir kas Karlailas neleido, bet na, gal vis tiek buvo daugiau drausmės, daugiau schemų ir panašiai. O šituo atveju, na, tiesiog viskas yra daroma dėl Lukas Dončičius. Tai tikėkime, kad Jasonas Kidas jiem netrukdys, kad nebus geriausia gynyba prieš Luką Dončičių, kad nebus Jasono Kido schemos ir kažkokie keisti dalykai, kurių jiem netrūksta kartais. Skaitai pačiulijos pasakojimus apie Jasono Kido darbo metodus iš jų laiko Milokį?
Kažką esu skaitęs, taip. Kai tenai praktiškai, pasak jo, Larry Sanderso depresija ir kainavo Jasono Kido metodai. Karjerą baigė, iš esmės, dėl žmogus dėl Jasono Kido. Žiaurės treniruotės, treniruotės per kalėdas, treniruotės po rungtynių, kai grafikas 82 rungtynės ir daug skraidimo, tai nerūpėjo Jasono Kido. Iš esmės, jisai po savęs Brooklyn ir ypač Milvokėje paliko gaisrą, tai, o kiti treneriai atėjo jį tvarkė, tai na, žiūrėsime, kaip Dalasą bus. Karlailas labiausiai netiko Porzingiai, nors Porzingis toksai buvo keuras gynyboje, aš nežinau, kuris treneris būtų tą užmaskavęs, nemobilus, nepaslankus vidurio polėjas. Šiaip įdomu, kokį penketą pasirinks Jasonas Kidas, ar tai bus didelis penketas su Pavelu šalia, ar Kleberiu, ar eis... Kiek teko skaityti ir žiūrėtai, kol kas bent jau Porzingis dažniausiai ketvirtų numerių yra išnaudojamas, jisai vėl grįžo prie, kaip, nes pernai iš esmės jis būdavo penktu, dabar ketvirtu, nes pernai Pavelas buvo tik atsigavęs nuo Hilo berods traumos ir na, jisai dar nebuvo geriausios formos. O dabar bent jau, na, kol kas taip atrodo, kad bus penketas, kuriame yra ir Pavelas, ir Porzingis. Mhm. Spėjai, kad šeštąją vietą esi skyręs, kaip ir aš Golden State Warriors komandai? Ne, aš Warriors žemiau, aš septintus. Tai aš šeštus dėjau Blazers. O Clippers aštunti tada? Clippers aštuntus. Tai tas pačios trys komandos skirtingose vietose. Dar norėjau įterpti Memphis Grizzlies, bet, na... Nėra Valančiūno, nėra atkrintamųjų, tai... Kodėl tu taip aukštai matai Blazers, žinot, kad jie gali būti išpridolinti abu starai, McCollumas gali būti ištreidintas, nes klubas taip nori, Lillardas gali pats būti ištreidintas, nes pats taip nori. Ar tu galvoji, kad jie liks komandoje ir galvoji, aš manau, jeigu reikėtų statyti pinigus, tai statyčiau už tai, kad jie liks, bet aišku, čia panaši situacija kaip ir Pacer atveju, kur na, komanda, kuri akivaizdžiai yra atkrintamųjų komanda, bet na, tie visi klaustukai galbūt kažkiek trikdo juos vertinti, bet na, šituo atveju aš nebūčiau toks tikras, kad tikrai mainys kažkurį iš tų žaidėjų, nes na, pirmo atveju, Lillard atveju, tai Lillardas bent jau kol kas, na, nerodo kažkokio didelio noro išeiti, o McCollum atveju, tai na, klausimas, ką už jį galėtų gauti ir na, kas būtų tinkama jiems. Nes, na, gal tas vyrukas iš Filadelfijos? Jis gal ir tiktų, jeigu ne užsispyręs Darylas Morey, kuris nori apiplėšti Portlandą, pasimdamas viską, ką jie turi išskyrus Lillardą. Tai, na, šiaip potencialiai gerai skamba Lillardo ir Simonso duetas. Nes Lillardas gerai metantis iš toli krepšininkas. Jis gerai metantis iš toli, bet jis gerai metantis iš toli, kai jis turi kamulio, ne kai gauna kamulį iš kažkino, kas tokio atveju būtų Benas Simonsas. Tai Benui Simonsui nereikia duoti kamulio gal pozicinėse atakose atviro aikštelį, jo reikia išduoti privalumus. Jis neturėtų turėti kamulio 70-80% laiko. Greitame žaidime reikia kažkaip aktyvuoti jo tą gebėjimą ir atletiškumą. Šiaip geras papildymas yra Larry Nance'as, kuris, manau, gali suteikti naujus spalvų šitai komandai, žaidžiant to tokiu lengvesniu penketu, be Nurkičiaus, statant Larry Nance'ą į penktą poziciją, statant kelis kraštus Paulą ir dar kažką į trečią, ketvirtą, ir tada McCollumas ir Lillardas, nu, bet aišku, nei Nance'as, nei kažkoks, nei naujasis treneris Chance Billis'as, nei kažkas kitas neužkamšys tų gynybos spragų, kurias turi Blazers. 29 reitingas buvo. Taip, jie buvo pernai antri pagal puolimą, kas yra fantastika, ir jie buvo 29 pagal gynybą. Tai na, kai tu turi du gynėjus, kurie nei gali, nei nori gintis iš esmės Lillard ar McCollumą, tai na, ties čia turbūt reikėtų dėti didžiausią klaustuką ties šitą komandą. Tai. Papildymų buvo, jau tu paminėjai Beną McLemore, ne? Benenso, Tony Snell, dar Cody Zelleris, atrodo pastiprėjusi sudėtis. Na, tie, tos paskutinės pavardės iš esmės, na, turbūt nepavers jų geresnė komanda labai. Susimildamas, Cody Zelleris buvo ketvirtas šaukimas draftuose. Ir talentingiausias brolis. Vienas iš talentingiausias iš trijų brolių. Savo šeimoje geriausias. Klaustukas yra vėl treneris. Šiaip daug komandų pakeitė trenerius. Tai yra įprasta, ar matai kažkoks didesnis? Ne, šį kartą buvo daugiausiai turbūt trenerių pokyčių bent jau per pastarosius kokius 3-4 metus, nes na, vienu metu berods 8 komandos neturėjo trenerių. Tai na, net atrodė vienu metu, kad gal trūksta tų trenerių naujų, kurios reikėtų paskirti, bet na, tam buvo iškasti iš kažkur kai kurie specialistai. Tai na, bet jo, Šį kartą pakeitimų buvo nemažai. Kaip Willie Greenas atrodo labiausiai random pasamdymas. Willie Greenas ir Jamalas Mosley, kuris yra Orlando treneris, man buvo atradimas, aš apie jį nieko nežinojau prieš tai. Jamal Mosley čia ne tas vidurio polėjas? Ne. Aš mačiau su prancūzu. Ne, jis ne prancūzas, bet jo, žinau, apie ką kalbiu.
už šitą pavardę labai panašiai skambantį. Taip. Chauncey Billupsas, tai ką, Linas Leiza sakė, kad jam paskirtų iš visų buvusių komandos draugų tą lemiamą metimą, neveltai ir pravardė yra Mr. Big Shot, bet jis gerai vertimas kaip asistentas, kaip ir treneris, matysime. Kol kas daug gerų atsiliepimų negirdėjau, nes buvo ir šioks toks skandalėlis kilęs, kai jisai tapo treneriu, tai na, ten su jo praeitim susiję, tai na, kol kas bent jau neatrodo, kad Billupsas labai pakeltų komandą kažkur aukštyn, bet žiūrėsim. Pas mane šeštai yra Golden State Warriors, komanda, kuri viską laimėjo pasirašyme, 4-0 pralaimėjimą. Aš galvoju, kad tai yra juodasis arkliukas, kas kol keista vadinti komandą, kuri 3 kartus laimėjo NBA titulą nuo 2015 metų, bet aišku, viskas remiasi, koks grįš Klay Thompsonas ir kada grįš, gal per porą mėnesių ir išvysime jį ant parketą, bet šiaip geri papildymai, Otto Porteris, Andrea Guadala, Avery Bradley, Nemanja Bjelica, kuris stebina Draymondą Greeną. Jordanas Pūlas tapo naujų Klay Thompson, po 25 taškus renka pasirašymį, o iš toli metą 44% tikslumu. Ir dar turi jie Weismaną antrą šaukimą, kuris galbūt irgi dės žingsnį. Jie turi 3 aukštų šaukimus, Moses Moody, Weismaną ir Kaminga, tai yra 3 žaidėjai, kurie yra, turi potencialo, yra geri žaidėjai, bet na, iš esmės jie bet kada gali būti traukti į mainus ir na, čia slypi gal kažkoks potencialas irgi Warriorsų, nes na, jie turi 3 mainų, kaip, nežinau, kaip prekes, kurias gali iškeisti kažką, bet na, jie nenori keisti bet ką, o kol kas Weismanas yra nusimušęs vertę, Kaminga ir Moody yra nauji žaidėjai, kurie dar na, gal neįrodė savo vertės ir neturi tokios vertės, tai na, sunku pasakyti, ar jie galiausiai iškeis, bet na, logiška būtų bent jau vieno ar dviejų žaidėjų iš jų atsikratyti, iškeičianti kažkokį veteraną ar labiau NBA įsitvirtinusi žaidėją. Aš galvoju, kad Warriors gali ir labai nustebinti šį sezoną. Aš nežinau, ar yra potencialas iškovoti titulą, bet jie turi daug medžiagos ir polime, ir gynyboj, ir kaip tu paminėjai, tokių žaidėjų, kurios gali išmainyti ir stiprinti sudėti. Šešta vieta pas mane, bet aš nenustebčiau, jeigu jie eitų toli. Aš taip pat. Stepas Kari ateina po praktiškai geriausiai individualaus sezono, neskaitant to, kaip buvo vienbalsiai išrinktas MVP. Jie labai suklikino pernai maždaug sezono, gal net ne vidury, bet anksčiau truputį, nes jie sezoną pradėjo gan prastai, jie buvo berods viena prasčiausių polimo komandų NBA, bet kažkurio momentu jie tiesiog sugrįžo prie savo žaidimo modelio, kai Stefas Kari žaidžia ne su kamuoliu, o Draymondas Greenas su kamuoliu, ir tai buvo turbūt svarbiausias dėmuo toj sėkmėje Golden State'o, tai na, šiemet Draymondas Greenas jau turės ne tik Stefą Kari, bet ir Jordaną Poole'ą, o galbūt jau ir Klay Thompson'ą galiausiai, tai na, aš įsivaizduoju, kad jeigu jie toliau laikysi savo to žaidimo krypties, kurią surado pernai vėl iš naujo, tai na, aš įsivaizduoju, kad jie gali būti labai gera komanda atkrintamosios, aš manau, jie gali būti ta komanda, kuri iš 6-7 vietos gąsdins 2-3 vietą ir na, gali būti net favoritai laimėti. Ar mes pamatysime dar Daimonto Grino sugrįžimą į tą lygį, kurį jis rodė prieš 3 metus, čia buvo kalbų, kad jisai pasiėmė year off, 2 metus off, ne va, kai nėra Klay Thompson'as, jis nepersistengė, bet kai tu pasiėmė tos off metus, tikriausiai sugrįžti į tą pavusį lygį yra jau... Bet jis pernai rodė, geriausiai besiginančio žaidėjo rinkimuose buvo 3. Taigi apie gynybą nėra kalbų, bet čia galbūt... Taip, čia yra jos stiprybės. Jos stiprybės yra žaidimo organizavimas ir gynyba. Jisai pernai tai darė aukščiausių lygių. Aišku, jam ko trūksta, jis anksčiau būdo ta žaidėjas, kuris galbūt nėra stabilus metikas, kuris galbūt nesumes, na, išskyrus ten kartais būdo, kad įmes daug 7 tritaškius, bet dažniausiai neįmes daug tritaškių, bet jisai būdo tas, kuris svarbiausiu metu tu galėjo pasitikėtis, kuris pataikys. Pernai jisai buvo tas žaidėjas, nuo kurio traukdavosi gynėjai per 3 metrus, kuris pramesdavo per rungtynes ten ir po 4-5 tritaškius visiškai laisvas nedengiamas, na ir va čia yra didžiausias gal klaustukas, bet vėlgi, jeigu tu tarkim pastatai 5 Kari Pūlą Thompsoną, tai na, turbūt, kad nelabai to grino tritaškių reikia, tai svarbiausia, ką jis daro kitais aspektais. Jo, jam reikia suvokti, kad jis nėra snaiperis. Tai jis labai senai tai ir suvokęs. Jis... Bet išmeta, kaip tu minėjai, išmeta kartais ir labai nes, daug. Nes nelieka ką daryti, kai tu esi vienintelis žaidėjas 3 metrų spindulį, tai na, turbūt kartais reikia pabandyti mes tritaškį. Linas Kleiza pritampa, Kesė paminėjo frazę, kad ego sužlugdo dinastijas ir aš galvoju, kad šiuo atveju tai labai gerai tinka Draymondui Greenui, jeigu ne jo aštrus charakteris ir didžiulis ego. Durantas būtų lygęs? Durantas galimai būtų lygęs. Nemanau. Manau, kad buvo susitarimas su to pačiu Kyrie Irvingu ir apskritai Durantas galiausiai per tos kelerius metus pamatė, kad Golden State'as vis tiek nėra jo komanda, nesvarbu, jis renkasi MVP apdovanojimus, renkasi titulus, vis tiek Golden State'as visa ta San Francisco area yra Stepo Curry
iš esmės vieta. Nu, ir tu ne, nori būti tas pagrindinis. Jis nori būti pagrindinis, ką jis galiausiai ir padarė, nuėdamas į New Yorką, į Brooklyną. Bet toj laidelį, dabar nebepamenu pavadinimo, pas Draymond Greeną, tai jis, nu, jis pripažino, kad tai turėjo įtakos jos sprendimui tai, išeiti. Tai, tai turėjo įtakos, bet aš manau, kad galiausiai vis tiek būtų išsiskyręs su komandu. Man jėkinga, kad jie apkaltino Steve Walker ir Boba Myers už tai, kad Draymondas Greenas yra štiek debilavotas. Tai čia ne, ne treneris ir ne vadybininkas kaltas, kad tai jis tokius cirkus. Man tai labai įdomu, kaip, kaip pirmą kartą susitikė po to pokalbio Keras su Draymondu Greenu, bet žinant juos, aš manau, kad jie nuleido jokais tiesiog, nes na, Steve'as Keras toks labai gerai žaidėjus, valdantis ir žaidėjus komunikuojantis treneris, tai aš manau, kad na, neėmė jisai į galvą labai tokių dalykų. Ir liko paskutinė komanda, kurią mes abu matom atrinkamosiose tik skirtingose vietose, tai yra Los Angeles Clippers, aš matau 7, tu matai 8. Jie neturės Kawhi Leonardo ir čia tikriausiai viską pasako apie jų galimybes. Paulas Džordžas truktels į atkrintamąsias. Paulas Džordžas žengė žingsnį į priekį, gal net ne žingsnį į priekį, bet jis tiesiog tapęs lyderių pernai atkrintamosiose, jisai pradėjo rodyti visai kitą žaidimą, nes kol buvo Kawhi'us, tai Džordžas visiškai netrodo kaip tas, kuris gali, netgi net netrodo kaip All-Staras, turbūt galima taip sakyti, toj pačioj Mavericksų serijoje, bet na, iškritus Kawhi'ui, Paulas Džordžas žengė žingsnį į priekį ir parodė, kad gali būti dar tas peiserių Paulas Džordžas, kuris tempia komandą į priekį, tai na, kaip peiseriai prieš keliarius metus, prieš 5-6 metus būdavo ta komanda, kuri paskui Paulo Džordžą eina ir laimi nemažai rungtynių, taip ir šiemet gali būti kliperiai, bet aišku, gal kažkiek trūksta aplinkui jį esančių žaidėjai. Na, gal Reggie Jacksonas dar gali rodyti atkrintamųjų formą. Reggie Jacksonas tikrai užsidirbo bonuso kredito pernai per atkrintamąsias, bet na, vėlgi, jeigu jis antras žaidėjas, tai na, ar šita komanda gali būti labai sėkminga. Ar Bledsoe gal gali prisikelti? Ar sunkiai tikėtina? Prisikelt gal ir gali, bet koks tas prisikelimas, aš nežinau. Ką nors dar matai iš šiedų ar kliukų, kas gali įsipaišyti atkrintamąsias? Ir kalbant apie kliperius, tai labai svarbus, man atrodo, bus Serge Ibakos sugrįžimas. Sergiausia pamiršti reikia taip. Jisai nežaidė atkrintamosiose, jeigu neklystų visai, o gal tik tai kelias rungtynės, bet nu, patyrė traumą paskui, tai čia bus, man atrodo, labai svarbus, nes na, jisai suteikė tą galimybę žaisti tuo ne žemų penketų, bet penketų, kuriame visi pataiko ir visi labai gerai gynasi, nes na, jeigu ne jis, tai centru žaidžia arba Morisas, arba kuris nelabai pasigina, arba Zubacas, kuris nepataiko ir sunkiai gynasi, tai Ibaka yra tas žaidėjas, kuris na, gali būti kertinis, ypač jeigu, tarkim, kalbėsime apie atkrintamąsias, jeigu jie nueis iki jų, tai šis žaidėjas gali būti toks game changeris Los Angeles. Šiaip apie Warriors dar nepaminėjom Andrew Wigginso, kas irgi tai figūra, kuri turėtų būti paminėta. Pasiskiepė jis ir neblogai visai krepšinį žaidžia. Jisai pernai nustebino daugelį, išskaitant turbūt ir mane, nes na, man atrodo, kad tritaškių pataikymas buvo pernai geras. Tas. Jisai ir tritaškius pataikė, jisai kitas dalykas, jisai gynyboje rodė pastangas, jisai pagal, tiksliai dabar nepasakysiu, bet pagal blokus jis buvo tarp geriausių ne centrų, tai na, rodė tikrai nemažai pastangų, aišku, jis dar kažkiek būna, kad būna tų IQ kažkiek problemų, kažkuriuose vietose jis galbūt pameta žmonės, pameta gynybinės rotacijas ir taip panašiai, bet na, Draymondas Greenas jam padarė didelį įtaką, nes jis pats ir kalbėjo, kad na, žaisdamas su Draymondu Greenu, tu visai kitaip žiūri į gynybą ir na, tu, ypač jeigu tu esi atėjęs iš Minnesotos, kur na, turbūt niekas nesigina, tai na, tikrai žengia į priekį iš to atžvilgiu. Vienas blokas vidutiniškai pernai, 1,4. Kaip metro 98 žaidėjai, neblogai. Dvieina vaito skaičiai praktiškai. Tai nežinau, Mariuk, ar turi kokių nors juodų arkliukų, kas galėtų nustebinti, iššautin, patekti tamasias ir toliau nueiti, ko mes nepaminėjom. Man labai gaila buvo neįrašyti 8 grizlių, kuriuos jau minėjau, nes jie, na, pernai buvo 9, bet pateko per įkrintamasias, tai aišku, pakeitė Valančiūną į Steven Adamsą, bet, na, pagrindinis jų papildymas, galima taip sakyti, bus Jarenas Jacksonas. Pernai ten sužaidė gal berods 11 rungtynių ar kažkas panašaus. Šiemet, jeigu jisai žais pakankamai rungtynių, jeigu jis negaus traumų, tai na, čia gali būti tas kertinis žaidėjas, kuris pakeisų sezoną, nes na, Jamorantas jau parodė pernai, kad gali būti, atkrintamosios irgi parodė, kad gali būti vedantis komandos žaidėjas, tai jeigu dar prie jo atsiras toks antras žaidėjas, tai na, šita komanda, manau, gali kabintis atkrintamosios ir manau, kad ir kabinsis. Nenustepčiau, jie būtų bent 8 ar 7. Kažkas man yra su vardu Mariuk, dariau podcastą su Mariumi Grigoniu ir kažkaip pavadinau jį 6 kartus Mariuk ir šiandien tave kokius 4. Reikės paskaičiuoti, kiek šiandien mane pavadinai. Tai va, Mariu, buvo smagu, kad debetuvai, tai tave kviečiau seniai ir matau tave tame potencialo, kalbant apie NBA krepšinį, tikiuosi, kad patiko ir žiūrovams.
Aš esu vis dėlto labiau įgudęs, kalbant apie europietišką krepšinį, tavo žvilgsnis labiau krypsta į NBA krepšinį. Apie aukščiausio lygio krepšinį. Ar dar išbėgsi į pick and roll aikštelės? Galbūt, galbūt, jeigu pakviesi. Ok. Tai ką, tai buvo laida pick and roll'as. Ačiū, kad žiūrėjote. Malonaus žiūrėjimo ir gero NBA sezono. Susitiksime jau greitai. Iki. Ačiū. Sibet! Sibet! Lažybos! Lošimo automatai! Ruletė. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę.